sport lažybos, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodo ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki, sveiki, čia yra Nesiaukite Live, mano vardas yra Justinas Jankevičius ir labai labai ačiū visiems, kurie šiandieną atėjote į mūsų pirmąjį sezono laivą. Ir šiandien mes turėsime vieną labai ypatingą svečią. Šis jaunas vyras atvyko iš Kupiškio į Vilnių užkariauti pasaulio. Ir per keletą metų jau vieną šalį iš 200 galimų jisai jau užkariavo. Jam 88-aisiais tėvai davė fantastišką vardą tam, kad pagerbtų televizijos laidų vedėją, žinoma, iš Fabijoniškių. Ir nuo svajonių apie muziką šiuo metu jisai jau tapo kultūriniu reiškiniu, apie kurį Lietuvoje nežino galbūt tik tai tie, kas gyvena oloje. Ponios ir ponai, pasitikite Justiną Jarutį! Sveiki. Sveiki, Justinai. Sveiki visi. Sveiki, malonu, gera. Sveiki atvykę į Kauną. Sveiki atvykę į... Keista, kad aš esu tas, kuris tave sveikina atvykusi į Kauną. Jūs esate pats iš Kupiškio, fantastiškas iš Kupiškio. Miestas, mažas, taip. Mažas, kompaktiškas, mielas. Ir jūs esate gražus, gražus vyras. Ai, sudauškime, žinoma. Taip. Taip, taip, pojas ir ponai, mes pradedame Nesiaukite Live, kurį remia Top Sport, Švyturio nealkoholinis ir Romantika LT su Justinu Jaručiu. Ką Kaune? Dažnai atvykstate į Kauną? Žaidžiu mini klipą Top Sporte. Mini klipą? Ir nealkoholinį alų ir, kaip pasakytų, kokie nors vyresni žmonės. Tai jeigu negeri alkoholio, tai guminių moteris sekantis dalykas. Yra, tai yra. Pats esi tvarkęs, kad nors guminė moterį? Ne. Ne? Ne. Man visą laiką keista yra. Guminės moterys aš nepagaunu. Aš nepagaunu apie ką. Ir priedo, žinai, man visą laiką keista yra kas... Aš visą laiką įsivaizduoju, kad guminė moteris yra tas reikalas, kurį perki tik tai dėl bairio, o yra žmonių, kurie ir realiai tvarko guminės moteris. Bet man tai jos keistos tokios, žinai, kur... Aš visą laiką atrodo, jeigu tavo... Man atrodo, guminės moteris tvarko tik tai tie, kurių fetišas yra nustebusios arba išsigandusios moteris. Galimai. Ir kaip pato grįžti nuo to, jeigu tavo reikalas, arba jeigu tu, pavyzdžiui, ne nuo guminių moterų, tada eini prie tikrų moterų ir tu... Nedaug dėvė, jinai neturėjo šito. Ir, jo, ir sekso metu, o gali daryti taip? Ja. Būk išsigandus. Ar galėtum būti išsigandus? Turbūt, aš galėčiau būti išsigandus. Taip. Tikrai. Miniklipas. Aš prisimenu, kad buvo kažkada tai miniklipas, toksai puslapis, kur galima buvo internetinius žaidimus žaisti. Taip, dabar yra mano grupėje, tarp muzikantų yra paplitę, dabar yra renesansas 8-ball'o, to pool'o miniklipė, kur žaidžia. Taip, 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 taip. Ir labai jau užkabino. Taip. Ir mes dabar žaidžiam per keliones. Aš kažkada buvau labai sunkiai nugalimas minigolfe. Mini golfe. Jipi buvo toksai saitas.
Niekad nežaidžiau. Jipi ir tenais buvo minigolfas. Taip, taip, taip. Ir aš tenais buvau the shit. Tai yra... Bet ne, mes žaidžiam biliardą. Mes žaidžiam pūlą ir, ir, ir vat... Ar tu esi tiek pat talentingas pūlė, kiek esi talentingas buvime gražiam? Bet tai aš turiu visas... man patinka, man patinka, kaip tu kikėdė. See? I brought my A-game. Aš nežinau, kur ir tiesėdė, bet jinai pasakytų nebent ar aš... Mes žaidėm kartu komandoj, tai galbūt gerai visą žaidžiu. Biliardą. Ką tu dar, pavyzdžiui, iš tavo talentų? Tu turi fantastišką barzdą. Tai yra, tai, tai yra talentas. Tu turi puikią nosį. Aš specialiai nesiskutau, kad tu mane pagirtum. Taip. Tu turi puikią nosį. Kažkam tai buvo labai jokinga. Taip. Tu turi... Wow, šito niekada negirdėjau. Bet tu turi puikią nosį. Tu turi puikią nosį. Aš manau, kad tavo nosis yra tikrai, tikrai puikia. Bet jinai tokia, žinai, mano nosis yra tuo bloga, kad jeigu aš tik tai užsimetu kokius 5-7 kilogramus, iš karto jinai bulvėja. Ant kūno yra, turiu omenį. Aš turiu, dėl to, kad aš pats esu tėvonyje mano Kupiškyje, tai taip. Pas mus Kupiškyje, kas nežino, tai žmonės atrodo arba va taip, arba va taip. Ta prasme, kanapinių ir lašininių kraštas. Taip, taip, taip. Tu esi arba kumpas tas toksai, taip. Arba va. Aš esu... Giltinė. Nu, aš kanapinis labiau norėčiau būti. Taip. Taip. Kanapinis. Oi, tai aš laimėčiau per užgavinės. Tai aišku. Kas lašininis laimė, ne visą laiką per užgavinės? No idea. Man tik tai patinka, kad ir mes turime tą lietuvišką gražią tradiciją, kad mes žmogų sudeginam. Kas, aš įsivaizduoju, kad jeigu taip. Imsime antropologiškai, kaip tenais viskas vyko, aš net neabejoju, kad morė kažkada nebuvo pagamintas žmogus. Tai būdavo tikras žmogus, kur turėjo jisai ir vardą, ir tėvus. Prisiskaitė tų istorijų apie deginamą... koks jos vardas? Žana Dark? Žana Dark. Žana Dark, taip. Mal Mila Jovovič norėjau sakyti iš karto. Nes jinai vaidina Žana Dark, taip, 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 taip. Tai va, galbūt prisiskaitė kažkada. Oi, ne, mums, mes lietuviai taip darydavom ne dėl to, kad mes apsiskaitę buvome. Manai, iš malonumo. Mes kaip tik buvome. Žinai, aš vieną dalyką tik tai, ką apie mūsų lietuvius supratau, tai kad daug dalykų mes turėjome ir šventai tikėjome ir jie nepasitvirtino. Pavyzdžiui, kad ir... nekaltos mergelės įleidimas į pilies pamatus. Kažkada turėjome tokią tradiciją. Ir kiek mes pilių turime Lietuvoje? Dvi. Dvi. Čiūju, kad nepasitvirtino. Aš tikiuosi, kad Trakų pilyje nėra įleista į sieną. Į pamatus. Į pamatus. Į sieną, koks žiabilas į sieną. Aš užmiršau, kad tu durnas į sieną. Ką mes kokie iškrypėliai, kad į sieną dėtumėm. Ne, į pamatus. Į pamatus? Taip. Okay. Kokia tau yra gražiausia lietuviška tradicija? Aš nežinau, aš ką tik pagalvojau, kad kas buvo lengviau, ar mum kalbėti tada, kai sėdėjom Rusy su tais skydais. Taip. Ir nelaikyti nieko rankoje, ar laikyti mikrofoną rankoje. Tai vat nežinau. Dabar lengviau. Dabar lengviau? Man lengviau kažkaip, tai man patinka, kai mes kalbamės ir okay. Man patinka be apsaugos. Kas man patinka iš tradicijų lietuvių, papročių? Taip, nes mes turime visokių įvairių. Aš visą laiką, aš kars nuo karto vedu vestuves ir jeigu būna tarptautinė pora, pavyzdžiui, nes tie sušikti imigrantai kartais atvaro ir mūsų moteris vagia, tai aš visą laiką jiems sakau, kad tipo, o jūs žinojate, kad pas mus yra tradicija pakarti kažką tai. Ir tie tipo, ir pasižiūri į jaunąją, ir jaunoji sėdi tokiu veidu, ir tipo. Per vestuvės kardavo. Taip. Aš atsimenu. Piršlį melagį. Taip. Ji ketindavo pakarti, tačiau po to ateidavo jaunoji arba jaunasis, ne, jaunoji ateidavo arba jaunosios mama, ir ji išpirkdavo iš kilpos. Ir aš spėju, kad ta tradicija išpirkti iš kilpos ne visada buvo. Ne visada ir tai yra graži buvo. Tradicija. Tai yra graži tradicija. Man, aš manau, kad man adventas patinka. Adventas. Arba dar kitaip, tai, nu, kai, palauk, kaip ten vadina, kai ne, mama mane užmuš, man atrodo, kad aš nežinau tiksliai. O jūs religingi esate, ne? Labai. Adventas, man atrodo, dar kitaip vadinamas Ramadanu.
Bet žodžiu, tie, tos 24 dienos, kai tu nevalgai mėsos. Taip. Tai čia kaip pasnikas. Va. Tai va. Tai man tas fainas patinka. Atrodo, šiaip tu ir atrodo kaip žmogus, kuriam mėgstamiausia tradicija yra pasninkas. Nevalgė. Aš ne ką esu mažiau sverintis negu tu. Jeigu tu nebūtum dainininkas ir tau ieškotum naujo darbo, pas tave būtų sivekė įrašyta tarp pomėgių. Golfas, pasninkas. Aš bandyčiau būti, jo. Ką tu dar įrašytum į savo siveką? Konikabilumas? Grožis. That's what you said. Visada. Graži barzda, vešlus plaukai. Čia, o tu čia į kur aplikuotum? Žinau gal. Į kur aplikuojant į ką yra sivekė rašoma gražus su barzda. O, gerai, bet o tu, pavyzdžiui, pagalvok, o kas vat skaitytų ir galvotų gražus su barzda, gražus plaukai ir galvotų, jeigu tai yra jam... vis tiek šioks toks CV Broliai, pliusas. Jeigu jam reikia bugalterio. Bugalterio. Aš man atrodo vieną kartą gyvenime. Aš ruošiausi vieną kartą gyvenime CV ir nei karto jo neįsinčiau. Bet esi turėjęs CV. Kažkokį ten, jo, bet nelabai buvo ką parašyti. Tai, ne, tai man yra, atrodo, man buvo 19 yra, metų tuomet. Gerai, yra siveko rašymo keletas esminių punktų. Visą laiką rašai tarp papildomą informaciją, tarp įgūdžiai, papildomą informaciją, kaip tenais būna. Tai rašai konikabilumas, tada rašai, yra basic skills, tai yra rašymas, skaitimas, PowerPoint prezentacija. Microsoft Excel, Microsoft Word tarp 95. Taip. Skliaustasi 95, Windows Vista. Windows XP, visus Windows surašai. Linux. Ne, gali patikrinti. Linux gali patikrinti. Bet jeigu IT nebent kokį nors darbą. Nu taip. O tai nu gerai, iš kur tu parsisiųstum Linux? Va. Aš manau, kad CV daug kas meluoja. Tai visi meluoja? Tai taip. Bet ką meluoja? Kalbas, pavyzdžiui. Taip. Prancūzų ja. Silpnai. Silpnai. Rusų, taipogi. Pagrindai. Pagrindai. Šiaip visi lietuviai gali rašyti, kad rusų pagrindus turi. Čiūp. Taip. Dys, kur, nu. Ai. O, ir lenkų turime porą žodžių, kur visi žinome. Palauk. Na, žodžiu, džinkuja, džin dobre, kažką tokio. Va, džinkuja, džin dobre. Mes kažkada labai pykom, kai su Freaksiais grodom. Nežinau, kodėl, mes tiesiog kažkodėl pykom ant Lenkų ir Lenkijos. Taip. Ir neįsivizduoju, kodėl. Ir mes, galbūt tai buvo joko kažkokia forma. Ir kažkaip buvo toks, o, kažkokia nesąmonė. Bet čia yra labai natūralu, čia yra antropologiškai labai senas gilės tradicijas turintis jausmas. Dėl to, kad mes lietuviai visais laikais būrai nekęsdavom Lenkų, dėl to, kad jie būdavo ponai. Taip. Jie, o jie dar visi iki šiol mus vadina hamais. Ham Litevski. Ir, taip ir vadina? Taip, Ham Litevski. Dėl to, kad lietuvis, nu, visa bajorija vis tiek kalbėdavo lenkiškai. Taip. O lietuviškai kalbėdavo tik tai, nu, bulvininkai. Tai tie... Aš nu, kasiau bulvės vaikystėje. Va. Aš irgi, oi, aš runkelius ravėjau. Faina būdavo. Nežinau, ar tenais man, ar juos reikėjo ravėti, ar tiesiog kažkas sužaidė su manim piktą pokštą, bet aš esu ravėjęs. O kai gavindamo iš bulvių, darydavo, kai ten, pavyzdžiui, tas bulvekas jis būdavo. Pas mūsų šeimoje, pavyzdžiui, mes ten gyvenam tokiam mokytojų name, mano tėvai mokytojai. Ir jie, ten buvo 8 butai prie mokyklos Kapiškyje. Ir mes darydavom tą bulvekasio, kažkas, kas dar žanukas, padėdavo kažkieno tą šventę. Ir dėdavo į vieną iš cepelinų 2 centus. Ir būdavo labai linksmi metai, kai niekas nerasdavo. Taip, bet kažkas rasdavo, ten slauždavo dantį, man labai keista šitą tradiciją. Bet va tai mūsų visos lietuvių tradicijos yra tokios kažkuo, tai žinai, va, kad kažkas susižeidžia kažkurioje tai vietoje. Bet aš, pavyzdžiui, skaičiau Marinos Abramovič knygoje, Kiaurai sienas, ji irgi ten rašo, kad jie turėdavo tuometinį Jugoslavijoje
Oi, tai čia yra tiesiog iš amžių glūdumos geriausia, nu pagalvok, tipo, kai yra mažas vaikas, iš ko jisai labiausiai visą laiką juokiasi, į kai kas nors pargriūna, kodėl Tom and Jerry's buvo toksai. Mano, pavyzdžiui, mes stengiamės nerodyti Leonui tų jau žiaurių filmukų, tik tai tuos, kur happy, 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 we are all happy, the wheels ir on the bus go round and round, round. Va, matosi, kur du susitiko sužaloti gyvenimą. Bet jam labiausiai patinka toksai Buba yra Netflix'e. Ir jisai tenais, kas žino Buba? Ten tas, kur mažas toksai... Mažas ir jisai ten su peliuku tokiu vis kovoja ir tenais daužosi kažką, tai tenais jie gamina. Ne, nerodau šitą vaiką. Nu va, žodžio. Tai taip, jisai piktas yra. Graudžia. Right. Graudžia čia manai? Taip, atrodo, taip. Nes skamba kaip arba graudžia, arba kažkas tai kažkokia dėžė per tos akmenis. Ne, manau, kad, kad žaibos šiandien. Tai va, tai mes visais laikais gi buvome. Labai linksma yra, kai kam nors praskelia galvą. Taip. Oi, Vladai, Vladai. Aš esu tikrai, esu jau ėjęs kitą rytą, kai kažkas Kupiškyje yra užmušęs su kastuvu kaimyną. Skamba labai kupiškietiškai. Taip. Tai būtų tam kažkokiam Kupiškio rajonėlį, kur nelabai geri dalykai. Jeigu mes turėtumėm Kupiškio nusikaltimų tą pie chartą, kraštupienai, tai man atrodo, kad ne, ta, kur paskirsti tą pyragą, žinai, tipo procentalumo, kuriame paskirsti tą nusikaltimai, man atrodo, kad nužudimas su kastovu turėtų bent 8% nusikaltimų įvykdomų Kupiškio rajone. Galimai. Nes tai skamba labai toksai lietuviškas, gražus draugų pasisėdėjimo įrankis. Kažką, žinai, sėdėjom, kalbėjom, žiūriu, sėdė, bambalį pasiėmęs mano. Na, jau pasiėmiau kastuvą. Bet aš manau, kad tai būdavo, tai kas yra tragiškiausia. Manau... Bet mano draugas Tomas yra iš Kupiškio, jis, nežinau, kur jis sėdė. Tomai, išskleis garsą. Tai Tomas gyveno Kraštupienuose, tai ten, man atrodo, ten vienas blogesnių rajonų būdavo. Tai, centų, bet ne Cepelinas. Mm. Tai va, bet išaugo, fainas žmogus. Tai va. Nu. O kaip tu gyveni? Aš? Vis klausi kažko. Aš turiu vaiką. Kaip tau atrodo, kaip aš gyvenu. It's over, bro. It's over. Ne, gerai, aš ir gyvenu tarp tų dainelių visokių, žinai. Aš gyvenu tarp dainelių. Retkarčiais dainelės praskėdžia Peppa Pig epizodas. Peppa Pig, Ben and Holly's Secret Kingdom. Viskas. Tai yra viskas. Tai yra labai smagu. Bet ar tu nemanai, kad tai tave daro jaunatviško išlaiko? Galbūt ne. Labiau vaikiško? Įsivaizduok, ant kiek... Matai, yra du skirtingi dalykai tarp jaunatviškumo ir vaikiškumo. Nes jeigu tu esi jaunatviškas, tai tu eini, darai dalykus visokius, tenais veiki veikla, visokios rizikos, realybės šou, ne viskas įskaičiuota ir... Tai... O vaikystė, nu, žinai, kur tu šiki į kelnes ir žiūri Peppa Pig. Tas suaugusių pasaulyje nėra kažkas, kuo žavisi suaugę. Galbūt. Beje, prasidėjo realybės šou naujas vasaros. Koks? Žiūrėsi, ne viskas įskaičiuota. Visi žino. Taip, tai yra, aš praeitą vasarą vedžiau realybės šou Meilė be sienų. Tu vedėjai? Taip, aš vedžiau apie tai, kaip mes parsigabenam ukrainietės į Lietuvą. Ir leidom ant jų budulius, lietuvius. Ir, tipo, buduliai ateidavo, ir tenais tos mergos, nu, realiai tenais, verslininkės visokios ten, režisierės, tokios, nu, geras surinkome. Jos galvoja, žinai, kad televizija važiuos jau čia, tipo, faina kažką tai. O prisiregistravo budulių. Ir jo sako, tai davai ženėmės, ir budulius sėdi, žinai. Tai koks tavo zodiako ženklas? Tai buvo? Tragedija. Žiauriai. Tragedija. Okay.
Čia labai daug vaikų yra. Ir dabar jau bus antras, vat jau šią vasarą, yra ne viskas įskaičiuota, kur jie paėmė, bet visus tipo budulius. Ir moteris, ir vyrus. Ir jiems davė, labai jokinga buvo, jiems davė, sako, dabar jums duosime 30 tūkstančių eurų. Ir tipo, jūsų prizas bus 30 tūkstančių, kas laimėsite. Ir visi, yeah! Ir jie sako, bet, tipo, jūs už viską turėsite mokėti už tų 30 tūkstančių ir mums atlyginimus, tipo, ir komandai atlyginimus. Rimtai? Tipo, viską turėsite mokėti. Ir? Ir dabar, vat, viskas ir aiškinasi tenais. Tai dar... jie laimės kažką, ar iš tikrųjų ne? Čiu, ne. Tokia jau ta dalia realybės šau. Gerą laiką. Jeigu tu, taip, bet jeigu tu dalyvauji realybės šau, tu jau pralošiai. Suprasime. Bet iš tikrųjų, pagalvokim, ar akvariume, turbūt visi buvo prie Akropolio akvariume. Aš buvau. Aš irgi buvau, kaip pažiūrėti tą raudoną, ten tą psichą. Taip. Agnė, man atrodo, irgi buvo. Broli, praėjo Agnė antram. Ne, pirmam. Psichas raudona antram. Taip, akvariumas vienas ir akvariumas du. Pirmam akvariume buvo visi ten Jagelavičiūtė dar kažką tai, kur dar nežymus, o antrame tai jau buvo Celebrity Edition. Bet tai buvo visi Henrikas kažkuriam. Visi nusigyvenę, tipo, žvaigždės, kur buvo Psichas, Raudona. Džordžia buvo, man atrodo. Tuo metu neišgyveno. Stano buvo? Stano buvo. Su savo bliūdą medžiu. Žmonės tokio nusivylimo buvo. Taip. Kaip tu nežinai... Kas dar buvo? Kas buvo? Come on, tikrai turime akvariumo du fanų. Henrikas toks buvo. Henrikas, kur buvo paskui grupėje Meškiukai. Iš Zip FM? Nebuvo dar tada Zip FM, man atrodo. Buvo tik M1 ir radio centras. Ne, tu kalbėjai, Henrikas dalyvavo realybės šou Holivudas. Ir laimėjo. Bet žodžiu, ką aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų realybės šou visi pralaimė. Taip. Tai, bet, nu kaip. Aš irgi bandžiau eiti realybę šau. Jo? Taip. Į dangų. Į dangų. Einam su manim kartu. Aš bandžiau eiti, bet manęs nepriėmė samas. Tavęs ne. Nepriėmė į dangų? Ne. Ne. Bro. What the fuck? Tavęs rimtai nepriėmė į dangų. Ne. O tai kaip tu sugalvoji iš viso į dangų eiti? Nes mes mokėmės Talat Kelpšoj. Mm-hmm. Ir kažkas Kelpšoj atėjo iš ryto ir sako, yra dangaus atrankos Europos prekybos centre. Ir einam. Jau buvo Europa pastatyta ką tik. Ir aš sakau gerai. Ir mes ėjome, aš ėjau. Ėjo dar vienas saksofonistas bičiulis. Ir jo dar kitas saksofonistas bičiulis, bet jis negrojo saksofono, jis raugėjo. Jisai bičiulis mano grojo gitarą ir jis ant viršaus raugėjo natas. Ir, aišku, wow. jie nepraėjo, aš atsistojau, aš pradėjau dainuoti, buvo Jurgis didžiulis komisijoje, samas. O tu tada jau gerai dainavai? Ne. Nes kaip, tu kažkaip tai iki vėlyvo... Iki... vieną, lygiai tą pačią liniją. Tai gerai. Ir Jurgis didžiulis, samas. Jurgis, aš vieną dalyką, kad tikrai atsimenu, kad Jurgis tada buvo visiškai, jau plikas, bet su to barzda, žinai, ir su tokiam bardais, ir su rožiniu džemperiu. Va, šitą atsimenu. Ir, ai, čia inkulto laikai. Taip, dar buvo visiškai inkulto laikai. Laikai. Ir... Buvo visiškai inkulto laikai. Ir manis paprašė padainuoti. Libiai melionį buvo laikiai. Ir inkultų buvo. Ir aš dainavau. Ką dainavai? Kai mėlės laivas kitam krante, manęs paprašė, iš tikrųjų, aš kažką buvau kėdama. Aš kažką, manęs Jurgis ir paprašė, man atrodo, už tai aš jam niekada netleisiu. Bet ir man paskambino. O tu žinoji žodžius? Nu, tai kai mėlės laivas kitam krante. Ai, tiesiog, tik tai priedainė? Aš kažką kitą dainavau prieš tai, kažkokią savo turbūt dainą. Na, aš pirmą kartą šokant pamačiau tave. Padovanojai man tada. Priimtas! Tai va, taip ir gavosi. Ir tada aš jau į antrą... Ai, tu praėjai antrą.
antrą atranką. Tai tu, jeigu nori, gali kalbėti VTI. Gelbius paprasčiau. Gerai. Nu ir į antrą patekį. Mano šuo taip kalba. Aš tada patekau į antrą. Ne, tai šuo Čiupkus, jisai... Nu, tai taip. Ir jisai turi... Pas tave būna kartais, kad įgarsini ką nors. Aha. Tai va, tai aš šunį įgarsinau ir mano šuo yra debilas. Jisai, tipo, jisai melagis yra visų pirma. Okay. Visiems meluoja, kad yra Afganistano karo veteranas. Mm. Ten baisus dalykai. Nu gerai, žodžiu. Tai va, antras ratas. Tada nuėjau į antrą ratą. Tais metais jo toks Liudas Belickas. Liudas. Iš tokios grupės buvo... Neatsimenu, grupės, bet jie tuomet... O čia ne tas, kur dainavo po to rytai. Rytais, rytais. Taip. Semsim gėrį, kaip... Taip, jo, taip, taip, tas pats. Tai jis pateko. Aha. Ir Justinas Lapatinskas buvo... Jisai iš Fabijoniškio, beje. Tai va. Justas ar Liudas? Ne, Liudas, man atrodo, iš Fabijoniškio. Tai, iš pirmų. Jo, nes Justinas iš Molėtų, man atrodo, yra. Tai taip ir atrodo. Ir jisai ir laimėjo tais metais, bet kai aš atėjau ant senos dainuoti, aš kažką padainavau, pagrausiu gitarą ir Samas klausė, sako... Justinas Lapatinskas yra iš Druskininkų. Taip, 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 teisingai. Turbūt. Taip. Gerai. Aš žinau. Ir... Aš žinau viską apie visus dainininkus. Labai gerai. Ir tada Samas tiesiog sako, ačiū. Ir nori tas paklausti klausimą. O antram jau ką dainavai? Aš labai atsiprašau, kad aš tave pertraukinėjau. Neatsimenu, žinok, vėlgi kažką savo. Mhm. Ir paklausė, sako, ar tu eini čia ant rimto ar ant bairio? Ir sako, aišku, ant bairio. Ir sakė, varykišė. Viskas. Jisai taip ir pasakė. Jisai, man atrodo, sako, varykišė. Galimai būtų kažkur galima rasti tą video, aš manau, jie turėtų turėti kažkur tai archyvose, bet jis sako, wow. Tiesiog, tai varykišė ar kažkas. Yra toga. Kažkur video, kur tu feilini. Ir tai yra vienintelis video, kur tu feilini. Galimai. Tikiuosi, kad nieks nefilmavo. Geras, tai jeigu, o įsivaizduok savo, kaip tavo gyvenimas būtų tuo metu apvirtęs, jeigu tavo nesveikos smegenys nebūtų sugalvojusios pasakyti, tai jo, aišku, ant bairė. Jeigu nebūtų pasakę tiesos, o būčiau pamelavęs, kad man čia labai svarbu. Taip. Tai, nežinau. Aš įsivaizduoji, tu galėjai būti antrasis Lapatinskas? Galimai. Arba mes kartu galėjom dainuot. Taip. Mes galbūt būtumėm dainavę kartu. Būtum galėjęs tapti antruoju Vūdžiu. Du Justinai, va. Super pavadinimas. Du Justinai. Bet aš kažkokiu... Mes dar galėtumėm būti du Justinai. Taip. Mes galėtumėm pasiimti Lapatinską ir būti trys Justinai. Trys Justinai. Čilinam neturi šansų. Nes seniai. Bet aš manau, kad tuo metu jau kažkas mano galvoje buvo, kur man taip kuždėdavo priimti teisingą sprendimą karjeros prasme. Tai... Jo. Tu manai, kad būtų neteisingas sprendimas eiti į realybės šau? Pažiūrėk, kiek daug puikių žmonių yra išugdęs realybės šau. Yra, bet aš, yra aš labai... Yra Merūnas ir taip. Viskas. Aš labai... aš labai iš tikrųjų... Aš džiaugiuosi savo sprendimu to. Aš pasakiau tiesą ir iš tikrųjų aš net nenorėjau ten eiti. Aš norėjau... Mūsų su draugais buvo susitarimas pažiūrėti, kas toliau nuės. Kažkur yra video... O, dabar prisiminiau. Kažkada man draugelis sako... Davai varom forum pelase, bus atranka mados infekcijos. Tipo, varom, tipo, modeliais būsime. Nes, tipo, po dvacą moka. Litais, dar tais pinigais, dvacas buvo normalus, tipo, 4-5 bambaliai alaus. Ir sako, nu, ne švyturio, bet to geresnio. Kur visokio žaibo, žinai. 7 tram. Nu, va, ne, 7 tram irgi jau brangus. Vilko. Vilko. Vilko būdo. Nu, va, žodžiu, ir sako, davai varom kartu, tipo kaip kompanija. Ir čia yra, kaip aš po to išsiaiškinau, čia yra klasiškiausias modelių dalykas. Taip. Kur tave pasiema už kompaniją, tu praeini, tas čiuvakas nepraeina. Ir aš atėjau jam už kompaniją, ir mane pasirinko, ir tipo, o jo ne. Ir dabar jisai norėjo, nepateko, užsišykęs vaikšto,
O aš tai žinau, kad man dar kitą savaitę reikės podiumą eiti dar be viso kito. Tai yra, what the fuck, bro? Tipo, ir jisai užsišykęs kažką, tai ne, čia, ne, patekau, sako, durniau tu, aš patekau, dabar man reikės eiti, nu žodžiu. Ir jo, ir kažkur tai yra, o aš tipo vaikštau jau užkulisyje ir tenais vyksta dalykai, tenais visi persirenginėje, uždėjo man ten kažkokį tai žiponą. Ir aš stoviu su to žiponu, žinai, kažkas taip, ten su plika grudaku stovi, o aš stoviu su tuo, žinai. O jisai sintetinis, toks išlykščiai sintetinis, man pradeda prakaituoti pažastys. Pažastonai. Tesk žargonų visą šitą. Pažastonai, kruočia. Kruočia, žiūriu, patėlina pažastonai. Ir aš taip, nu ir, o aš nežinau, nieko tenais nematė, žinai, toksai atvažiavęs. Aš nežinau, ar galima jį nusiimti, žinai, tą švarką šlykštų. Turi būti iki galo. Nu, ir tada jau, kai atėjo laikas eiti to podiumu, taip suglaudžiau tas rankas. Ir yra video, kur aš va taip ateinu per... Bet aš nežinau, kažkur tai turėtų būti. Aš neįsivaizduoju, kur, bet yra, tipo. Kažkur okay. Tai, kur aš einu podiumu kaip modelis, broli. Tai mes turim abu po vieną gėdingą video. Oi, aš turiu daugiau. Mes turim vieną nuotrauką. Žmonės žino turbūt apie tai. Mes turime nuotrauką, kur nuotrauką. Mes laižomės. Taip. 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 Va tiesiog casually. Yeah. Pribėgo. Kas tenais buvo? Kur rasti? Oi, pilnas internetas. Yelp.com. Šitasgi gayporn.org. Tenais buvo... Kas tenais ir per renginys buvo? Softgayporn.com. Mes kas... beig ten liežuvys tik tai lietėmės. Man atrodo, kad labiau tenais tavo liežuvis lietė mano nosį. Nes tu tiesiog pribėgai ir va tai va man. Ir čia toksai likęs kaip ir... Ne, bet mes tikrai pasileidžiam. 100%. Nu va. Bet laižėmės ir su liežuviais. Man šiek tiek gaila, kad tu to neatsimeni. Man atrodo, mano smegenys tiesiog užblokavo tavo liežuvį. Kažką tai tu darai, žinai, kur mano smegenys sako, okei, tu dabar... Yra du vyrai, su kuriais aš laižiausi. Ir vienas tikrai atsimena, o antras ne. Man atrodo, kad mano smegenys tuo metu tiesiog man pasakė, kad Justinai, dabar tu gali prisiminti Jaručio liežuvį ir būti gėjus. Arba davai, mes tau užblokuojam šitą ir gyven kaip gyvenęs. Ir aš užsiblokavau tiesiog, nes tas tavo liežuvis, tu niekaip neatsispirsi po to dar ir dar ir bandysi kartoti su skirtingais liežuviais, tikėdamasis, kad pagausi tą pirminį hajų, kurį pajutai. Nors tai reiktų paskambinti man. Viskas, jau užmiršo tavo smegenys. Labas, ką tu? Agirdi, čia galvojau apie tą bučinį. Per MTV. Turėjai kada nors savo kabinimo frazę? Ne. Niekada neturėjai kabinimo frazės? Kažkokios tai kur, tipo, ei. Žinai, kas pas mane dar didelis? Kas? Nosis. A? Matai, kaip, tipo, kur galvojai, o pato? Taip, bet jau čia sena tema kažkaip jau apkalbėta, ta nosis. Jo, tu buvai raustose ir man buvo juokinga, kad visi apie... Visi, vat, yra nuo... Vat, aš iš tikrųjų niekada apie savo nosį taip negalvojau, kaip tie žmonės kalbėjo. Va. Aš niekada nebuvau jos sureikšmės. Aš... Tai tu, jeigu tu turėtum daugiau įdomių bruožų, tai nieks nebūtų kalbėjęs apie nosį. Iš tikrųjų. Gyvenime, žinai, kur reikia viską daryti taip, kad niekas nebepastebėtų tavo nosis. Man yra keletą kartų naktinio klubo, tie, kaip čia nežinau, pridūrų, bounceriai. Sakė, kad aš pilka asmenybė su. Sakė, kad tu pilka asmenybė. Aha, nes aš du kartus grojau viename Vilniaus klube. Ir, žinai, nu ten pasidarysim čeką 11 ir ateini ten apie pirmą kažkada, kada jau, nu ten reiks ateit dainuot. Ir aš taip kažkaip nemėgstu užlindinėti eilę, kad ten čia man reikia praeiti. Aš dažniausiai neskubu, aš turiu laiko ir aš galvoju, kodėl čia aš turėčiau lysti, jeigu žmonės eina, jie laukia. Ir prieina mano eilė. Ir aš stoviu tiesiog prieš darbą ir sudardys uždaras vakaras.
Ir tiesiog du kartus lygiai tam pačiam klube per tą patį sezoną yra buvo. Du skirtingi apsauginiai. Oh, shit. Ir tiesiog... O tai kur tu buvai? Uždaras vakaras. Jo, tai buvo labai keista. Bet man yra sakė, tai va, nosis turbūt yra mano pagrindinė išskirtinė. Geras, tavęs neįleido į tavo paties koncertą. Du kartus. Du kartus. Du kartus. Oh, shit. Nice. Ką? Jie tenais nebedirba. Aš grojau, aišku. Aš grojau, aš kažkaip patekau. Berla. Taip, kai apsauginis užveria duris. Kai apsauginis užveria duris, atsidarai langą. Ne, tiesiog teko paskambinti organizatoriui. Ir tie... Agirdi. Agirdi. Ir toks, norėsi koncerto, ar nereikia? Agirdi, o tai... Kas jūs skambina, aš nežinau, kas jūs skambina, nežinomas numeris. Labas, čia tas, kur pas jūs dainuoturi. O tavo... Du donatai? Ne, ne, čia tas, kur apšildo. Justinas Lapatinskas? Ne, ne, pas mus čia yra du donatai ir hiperbolė. Ne, ne, pas mus du donatai yra. Hiperbolė, kur groja... Ir Red Hot Chili Peppers projektas. Tai. Mane kvietė kažkada dainuoti. O tai reik manyti, kad... Gerai, tai jeigu tavęs neįleido, bet ar tavo gyvenimas pasikeitė, pavyzdžiui, nu dabar vat jau reik manyti, kad visi, kas iš viso įvardyja muziką kaip kažką tai, ko jie klauso, tavo dainų jau yra girdėję. Tai yra... Nu, arba nebūtinai. Būtinai. Tai yra, nu, tavo dainos yra puikios, tu esi prikūręs daug. Ačiū jums labai, labai malonu. True? Tai yra, tu esi labai, nu, naujas, šviežias... Naujas, šviežias dar... vėjas Lietuvos muzikos padangėje. Ir tu kuri ir vis naujų, ir vis aš laukiu, kada tu, žinai, tipo, va, šūdai išleisi. Už dviejų savaičių. tik... Lygiai. Bet, tai tavo gyvenimas pasikeitė kaip nors nuo to, kad tu tapai žinomas ir klausomas? Nežinau. Tu jauti, kad tu esi pažįstamas? Aš kažkaip jau pakankamai ilgą laiko tarpą esu pakankamai pažįstamas. O, mėla. Ne, tai... paskutinius 3 metus. Okay. Nuo tada, kai patekai į Lietuvos balsą? Nežinau, žinok. Gal truputėlį daugiau kažkiek gal dėmesio gauni, bet... Nelaukia tu. Nesi tas, kuris... Laukia tiesiog tos dienos, kai galėsiu išvaryti į užsienį ir pamiršti tiesiog, žinai, nes čia prieina tiesiog, negaliu nieko. Tu kalbi kaip Saugirdas Vaitulionis, man atrodo. Saugirdas Vaitulionis kalba, tai... Reikia, čia mes netruputėlį balsą kalbėti. Eik tu savo, šiandieną buvau čia siaubinga. Aš jums pasakysiu, siaubinga. Aš tau pasakysiu, šiaip tai šiandien viskas yra neįtikėtinai blogai. Tai yra tiesiog, aš ateinu ir ačiū jums labai, nieko. Ir nieko man neduodat. Mes galime saugirdinės padaryti, saugirdavai varžytuvės. Galima. Atėjau į restoraną, tiesiog pavalgyti. Nieko, pasakysiu jums, nieko. Nieko. Vaikeli. Teko išeiti, jo. Ko tu klausiai? Ar užsienyje buvęs? Pūrą kartėlių esu išvažiavęs. Bet šiaip tai, nežinau, ar pasikeitė. Žinok, aš stengiuos net nemastyti apie tai per daug, nes aš dirbu savo darbą, mano darbas toks, ir kitų žmonių kitoks, ir viskas. Ir aš tiesiog stengiuos daryti savo darbą taip, kaip darau, ir man patinka. Aišku, faina ir dėmesys ir visa kita, bet tiesiog aš kažkaip, nežinau, nepasakysiu, kada čia pasikeitė ar nepasikeitė. Kur tavo mėgstamiausia vieta keliauti? Turi, pavyzdžiui, the šalį? Mm.
Aš manau, kad tokios, kur kelis kartus esu buvęs vienur ar kitur, bet aš manau, kad paskutinė tokia, man miestas labai patiko. Ir... New York'as. Taip. Taip. Tai aš. Ir aš kaip, mes buvom ir Miami'e, bet mes buvom New York'e ir ta, tai buvo pirmas kartas Amerikoje mano ir man tai tiesiog buvo, nežinau, nemanau, kad yra geresnis miestas pasaulyje. Netgi mes sutarėm dėl šito klausimo. Nes, žinai, apart Kauno, žinoma. Apart Kauno, be abejonės. Tu prasme. Ne, bet tu čia yra nelyginama, yra, čia yra namai. Viskas Lietuvoje, kiekvienas Lietuvoje miestas yra, žinai, Vilnius, Kaunas. Eišiškės. Eišiškės. Rumšiškės, kas tik nori. Tai yra namai. Pulpieriškės. Purnuškės. Purnuškės yra namai. Zacišius. Zacišmakštis. Tai viskas yra namai, bet mes atsimenu, mes toks pagrindinis mūsų gal buvo, nes mes galbom 4 dienas New York'e, tada išskridom į Miami ir tada grįžom vienai dienai į New York'ą ir man rodas, tą paskutinę dieną mes užkylom į ten, tą šalia kur dvinių, kitas yra World Trade Center padarytas. Ne Empire, o... Ne, ten kažkaip 102 aukštai, žodžiu, mes į paskutinį užkylom ir ten kažkaip buvo apsiniaukę, aišku, galvom, kad bus saulė, bet aš tuo momentu, kai jie uždėjo tokią instaliaciją ir tuo momentu ją pakėlė, nes mes galvojom, kad mes jau matom ten kažkai vos ne miestą ir tada pakėlė tą instaliaciją ir atsivėrė visas New York'as, nu, Manhattan'as ir... Aš I'm on the top of the world, mama! Bet tu esi jos paskui... Tai aš nežinau, nu, ten tiesiog primušėjau galutinai, žinai, nuo Comedy Cellar iki... Ten, nežinau, David Byrne'o Broadway. Man tiesiog, man tai yra... Aš irgi norėsiu varyti dar. Jo. O tu išvarėjai tada, kai galėjai, ar jau nebe... Aš irgi norėsiu varyti dar. Bet jau nebe išvarėjai. Varysiu dar, žinai, každa į tą New York'ą. Faina labai New York'e. Ai, tau skaudi šitą temą, aš kaip suprantu. O šitągi, kur dar esi buvęs, bet ir Europoje irgi faina paskraidyti. Europoje faina, Lisabona faina labai. Dabar faina yra tų visokių, kur... Žinai, dabar už PEM, tipo, man yra nuostabu, kad atėjo Europos Sąjunga ir dabar galima už 50-60 eurų tipo, nuskristi kažkur. Tai yra toksai, sėdi, įvažiuoji. Taip, yra buvo ir pigiau. Yra buvo ir pigiau gyvenime. Už kiek pigiausiai esi skridęs? 20 litų. O su lėktuvo? Su lėktuvo. Su lėktuvu. Oro linijų. Ne, girtas dėdė paskraidino kukurūznikus. Sėskit, vaikai, davai. Eik, čia da praskrisim. Man atrodo, brangiau kainavo tada su kukurūzniku per kažkokią šventę skrist. Ne per šventę, šiaip, kur girtas dėdė nusileidžia, žinai, diba. Nu, nėra, kada tau yra girtas dėdė nusileidęs lėktuvo? Nėra gyvenimo. Gal tu vaikystėje nebuvai tiek gražus, kad nusileistų? Galiu, buvau gražus vaikas, dėdės tiesiog leisdavosi su lėktuvais į laukus. Į bahuriukas varom pasadyti. Ir kviesdavo pas save į kukurūzniką. O ką tu laukuose veikdavai? Tai veikdavau. Už dvacą galėdavai pasiskraidyti. Ir ne, ir tu mokėdavai dvacą, o tau. Aš mokėjau. Kaip tu už 20 litų galėjai skristi? Į kur čia? Į Liverpoolį ir atgal. Iš Rygos. Į abi dvi pusės, bet... 20 litų buvo pilna suma. Aš mokėjau 20, draugas, kadangi vežė kitam draugui mamos bulvių į Angliją, tai PM mokėjo litų, nes buvo su bagažu. Tai yra vienas iš lietuviškiausių dalykų, kokius aš kad nors girdėjau. Draugas vežė bulvių mes į Liverpoolį. Mes bulvės. Mes literally turėjom lagaminą bulvių. O jūs tas lagaminą ar... Nes čia dar yra variantas, kur, žinai, kai būna mulai, kūno ritmėse pravežinėjot lietuviškas bulvės. Bet ten buvo bulvės, ten buvo literally bulvės. Tiesiog lagaminas bulvės, gal kažkai dešros kažkokios. Ką vežat lagaminę? And that was the moment he realized. He fucked up.
Tai va. Mes greit atidavom. Kaip turėjo jaustis patikroji, kur važiuoja iš Lietuvos ir kartu įsivaizduoja, kad kai žmonės važiuoja iš Lietuvos, jie turbūt juokaudavo visą laiką, kad pamatysi, toj praskanuosime ir bus pilna bulvių. Bet mes skridom net, ne iš Lietuvos, mes skridom iš Rygos. Tai galbūt Latvijoje tai dar kitai buvo. Jūs gabenot bulvių kontrabandą per Rygą. Bet mes esam paskutinį, man atrodo, sausio mėnesį esam materijo kingesnį. Aš dabar įsivaizduoju, kad jūs galėjot to čemodano neimti, o tiesiog su lipne juosta tas bulvės apsiklyjuota aplinkūną. Galima. Bet oruostė sausį dar šį matėm, kai moteris svėrėsi jau priduot lagaminą ir jis sako, ponė, per sunku. Ir jinai, nu gerai. Ir tada atsidaro. Ir žinot, tos, kur yra dešros, bet jos ne tos storos, o tos, kur stiks tokios pailgos, kur būna... Kabanosai. Kabanosai, jo. Aha. Bet, nu, ne, bet ne ta, kur susukta į dešilės, o ta, kur tokia ilga, kur degalinėse pardavinėja tas. Taip, kabanosai. Ten kabanosai? Taip. O ką tu galvoji, kad yra kabanosai? Aš kabanosai galvoju, kur dedai prancūzišką. Ne. Kabanos. Kabanos dešelė. Tu tiesiog gilėja tada be, taip. O tai, kokio storumo? Pagal mano pirštus, kelintas pirštas yra kabanos. Aš nežinau, galbūt turi dar kažką tai parodyti, bet yra plonesnis. Kabanosai yra plonesni? Taip, ai, tai yra okay. Tos visiškai vitelės. Ai, ten kur vitelė tokia ilga su... Vitelės ir taip, ir būna... Tai jinai įsitraukė būna... šešis pakus. Su liūdėsi turėjo kažkur jos sukišt. Tai čia tai... A, nu. Tai mano vienas dėdė pasakojo, kad jisai, kai dirbo mėsos kombinate apsaugoj, tai sakė, iš moteriškių, sakė, tų dešrų iš kur tik netraukdavom. Ir jie pasakojo apie vieną... Čia buvo labai įspūdingas reikalas, kur sakė, ir buvo viena darbuotoja, ir sako, žinom, kad neša, 100% žinom, kad neša, blet nerandam. Ir sako, bet tikrai, bet nu vat jaučiam su visku ir visur tikrinam, niekur nėra. O sakė, o jinai apkunoka tokia buvo. Primesk, rinkėse nešėsi. Rinkėse tiesiog, hop, apsivinioja, rinkė užmeta. Nėr dešrelių. Genius. O nori, aš papasakosiu vieną istoriją, kelioninę istoriją. Nu? Ar galiu? Taip, prašau. Žodžiu, tai čia į Liverpoolį skridau su draugu, su kurio turėjau dvi kelionės. Tai Liverpoolėje vienintelis buvo niuansas mūsų, kad mus tranzuojančius pavežė Highway Patrol. Nu, mums pasakė, tu negali tranzuot, nuvežė į degalinę. Tai čia buvo vienintelis toks kuriozas. Aha. O tada tas draugas po metų man paskambino ir sako, yra bilietukų į Oslą ir skrendam. Buvo sausio 25. O ko? Mūsų draugai gyveno nuo Oslo 200 km į šiaurę, Hemsedalyje, dirbo ten kurortės slidinėjimo. Ir sako, iš Pautenas ten draugai visi. Ir sako, varom pas juos, pasitūsinsim ir dar pabūsim tenai, žodžiu, ir mes... paslidinėsim, nors nieks nėra daręs niekada to gyvenime. Bet nemokamai. Nemokamai, aišku. Obviously, tada. Ir sakau, ei, bet seniai, bet mes neturim bavkių, kaip mes nuvarysim, ten transuosim, sako. Ok, tuo metu neturėjom nei vienas iPhone'ų, nieko, tai buvo Nokia ar ten Siemens'as kažkas. Ir mes nuvarėm, nuskridom į Oslą, ir ten buvo 25 minus laipsniai. Ir buvo sausio mėno. Ir buvo labai šalta, ir, nu, žodžiu, ta visa kelionė buvo labai crazy ir esmė buvo, kad gerai, palaikė dar papasakot apie tą draugą. Jau įdomu. Draugas yra Čivilis. Marius toksai. Vardas. Iš Utenos. Jisai dabar gyvena Tenerife'į. Jisai gyvena kažkur pačiam viršui Tenerife'ės kažkokio kalno su žmona ir dviem vaikais. Jo sūnui gal 5 metai su dredais yra. A, jisai toksai yra. Na, jis crazy bitches, dirba į tišnikų ir ten, žodžiu, jisai šiaip yra ir kompozitorius muzikos baigęs su magistro diplomo, fortepijonus ir pianinus derina ir dar į tišnikas yra. Ir esmė yra,
Nu, mes ten, jis ir metalistas buvęs. Ir esmė, kad jo labai jokinga istorija, jis ten tiek yra crazy ir jo šeima crazy, kad jie su tėčiu mėgdavo varyti ir nardyti ir šaudyti su šautuvu po vandenį. Žeberklauti, aha. Jo. Ir kažkada sakė vienų dienų, sako, mes su tėvu esam garažį ir sako, ir tėvas sako, Mariu, pažiūrėk šauto, tuf, sako. Ir aš nesupratau, kas vyksta, jam čia buvo 14-15 metų ir sako, aš taip pažiūriu, čia yra strėlė apie tį. Ir tėvas kažkokį būdą iššovė tą strėlę. Visas geriausias istorijos prasėda fraze, pažiūrėk šautuvą. Ir vienintelis dalykas, kai jis sako, o kas tada įvyko, ir tėvas sako, tik motinai nesakyk. Viskas. Tai nebuvo... Čia ant tiek tėvo pasakymas. Bet... Ką nori padarysi, tik motinai nesakyk. Bet jisai taip pat savo mamą vadino bardačioku. Tai čia... Užbaigiant istoriją. Tai mes su šituo bičiu... Tu užbaigsi to, kad tiesiog... Ir vadino bardačioko. Nu gerai, toliau. Tai mes tęsim dabar mūsų kelionę transavimo. Tai mes tada transavom. Čia grįžtam į Norvegiją. Čia nebūtų jokio punchline'o, žinokit. Tiesiog. Grįžtam į Norvegiją ir mes transuojam. Buvo 200 km nuo Oslo oro uosto iki Hemsedalio. Ir mes transavome 11 valandų, mes transavome 100 km. Čia buvo nuo pirmos dienos, nu va, ten iki... Kažkada čia. Minus 25 laipsniai Celsijaus. Jo, bet buvo saulėta, bet, žodžiu, varėm, bėgom. Ai, minus 25, bet saulė šviečia. Daug geriau. Jo. Nu, kai nepučia vėjas, tai viskas gerai. Bet esmė buvo, kad mes davažiavom iki tokio miestelio. Mus kažkokiu būdu pavežė autobusas jau iš stotelės paėmė. Ir mes privažiavom ir vairuotojai sakom, atsiprašau, mes turim, ar yra bankomatas? Sako, nu yra ten, sako, jūs neturite pinigų, sako, ne, mes transuojam čia jiems Italiją. Ai, sako, neimsi pinigų. Tai čia buvo pirmas žmogus, kuris fainas buvo, nes nieks Norvegijai netransuoja. Nu, nes jūs lietuviai, jūs važiuojate dviračių vokti. Taip. ir tada mes sustojom miestelėje Sokno. Ir tas miestelis turėjo bistro ir Shell degalinę. Ir viskas. Ir keletą namelių. Ir mes ten stojom ir jau pradėjo temti. Ir mes ten nuo plus minus 7 vakaro iki 11 valandos praleidom gatvėj, stabdydami ten mašinas, fūras, niekas nevažiavo. Užsidarė šelas, užsidarė bistro. Mes tada galvojom, ką mes dabar darysim. Mes turėjom ten, man atrodo, amareto butelį ir degtinės butelį, kurį mes vežėm draugams. Ir mes jų negėrėm. Ir esmė buvo tokia, kad mes nuėjom prie vieno namo kažkokio ir mes, kas buvo keišiausia, kad lauko duryse, lauko pusė yra raktas. Ir mes pabelėm ir atidarė moteris ir aiškiai apsipūtus. Ir mes sakom, nes draugai mums sakė, yra kažkur stotis traukinių, bandykit rast. Ir mes sakom, excuse me, maybe train station? Yeah. Let's go. There? Yeah. There? Yeah. Supratom, kad bus šikna. Tada mes palikom ją. Ėjom per pusnis, suradom bėgius. Ir tada mes ėjom bėgiais į vieną pusę kilometrą. Į kitą pusę. Mums netrodė pakankamai, kad nieks nevažiuoja, kai yra metras ant bėgių sniego. Mums atrodė, tai normalu Norvegijai. Ir mes neradom stoties. Tada mes priėjom prie kažkokio namo vienkime. Išgazinom neščią moterį. Pasibeldė į duris. Bet jis pasakė, ir mes klausim jos, ar čia stoties? Ir jis sako, ne. Ir sako, kaip jūs grįšit, ir mes nežinom. Ir baigėsi tą kelionę tuo, kad aš tikrai galvojau, kad ten buvo toks pušis kažkokia ant kalnelio ir aš galvojau, aš tikrai numirsiu čia. Mes atidarysim tos butelius ir mes, nu, mes mirsim iš šalčio. Tiesiog. Ir skambinam draugam, jie sako, mes neturim kaip atvažiuoti ir bla, bla, bla. Ir esmė mes grįžom į tą parkingą ir bandėm stabdyti. Ir tada aš atsimenu, kad važiuoja labai labai greitai kažkokia mašina ir mes iškeliam nykštį ir jinai ant stabdžių. Stojo atbulinį, čnyką, aš traukė kažką. Ir taip aš pradarau duris, ir ten iškrenta, kad nežinau, 6-7 sidro skardinės. Ir bičias, aš nu, dėja, vanta, jau, jau. Kažką, ir aš sakau, English, where you going? Ir taip, Hemsedal, I'm going to Bergen, UK, jump in. And we jumped in, my friend, wow. What happened next? My friend is in the back. Ir tada
Marius atsėdo į galą, aš į priekį. Ir aš sakau, Mariau, tik neduok jam gert. Nes jis tiesiog baiginėjo dar vieną sidro skardinę. Ir, tipo, ir sako, ei, gal tu, ir baigai, oh, maybe have something to drink. ir jis tada mus vežė apie 100 km. Mes sustojom kažkur šalikeliai prie tų serpantinose, sustojom šalikeliai, kur fūros taip varo šalia. Jis įvairavo tokią seną Volvo ir sako, hold the light. Ir man įdavė tokį ledo lempą. Ir jis laikau, what's gonna happen? Ir jis, wait a second. Ir jis ten, kur oro pagalbė turėtų būti, švairo pipsikas, jis taip išsitraukė, išsėmė dėžutę ir padėjo hašą viniuotis. Tai buvo jau 12 nakties. Ir bičias sako... Ir jums reikėjo rinktis tarp šito ir sušalimo iki mirties. Taip. Ir aš galvoju, ir aš skumariau, tik neduok jam gert. Ir aš galvoju, ir aš skumariau, mes mirsim. Ir sako, ne, viskas bus gerai, seniai, čia kažką. Ir tada aš jam palaikiau, aš neturėjau kito pasirinkimo. Toj mašinai buvo šilta. ir jis tiesiog surūkė tą jointą, vairuodamas toliau, lediniais keliais. Ir mes, ir paskutinis dalykas, ir mes kalbėjom, dar jis sakė, kad jis turi išmetį iš darbo, nes jis turi kažkokį ten defektą, kad jis laiką juokiasi. Žodžiu, jis jums sako, kad jis neturi ko prarasti. Jo, jo. Tuo metu mes to nesupratom, mes galvojom, o ne, ar mes liksim gyvi. Ir jis, žodžiu, mūsų atvežė ir ten sakau, čia mūsų draugai jau atvažiuoja, ir ten, žodžiu, nes čia moteris važiavo, vas briedžinė nukalė. Nu, žodžiu, ir jisai, sakau, paleis čia. Ir aš sakau, paleis mus čia taksi aikštelį, ar ten kažkur tai. Ir jisai taip paėmė, įvarė, užtraukė ručininką, trys šiam apsisuko ir sako, my name is Frank, you're welcome. Ir mes tiesiog išlipom. Ir tada ten daug dar buvo labai įdomių dalykų. Bet jau labai, labai čia ilga istorija. Žinai ką? Aš tau turiu pasiūlymą. O davai mes apie tuos dalykus visgi pakalbam, bet antroje dalyje. Gerai. Ponios ir ponai, su mumis yra Justinas Jarutis. Top sport lažybos, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugrok tai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai. O geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Šypsenas būtų auksis išvyks
Norėčiau pasiūlyti pabūti tik viens kitą. Šiaip pasėt namo,
ačiū jums labai. O kadangi pabuvom tik viens kito, dabar siūlau pabūti ir ne kartu. Jens, du, trys. Sukelsim audrelę. Nes daina vadinasi tiesiog audra. Yeah.
užges. Nors žinau, kad tai kas vyksta ir pakenks tau ir man. Pasakai savo sielą, pasiimk ją atgal. Nors žinau, kad tai kas vyksta ir pakenks tau ir man. Pasakai savo sielą, pasiimk ją atgal. Išeisi, pasiruošti negali. Viską tu man pažadėjai, o lieku jau pasomis. Įėjau basa per vietą, per mintis ir per jausmus. Nusidėti negalėjau, eikant apkeriau jau tu. Sielą žadėjau, bet pats jau aš tuo netikėjau. Ir tavo žinių nenegavęs, likau tik tai purvo ragavęs. Žadėjau tau sielą žadėjau, žadėjau tau širdį žadėjau. Žadėjau tau kūną žadėjau, bet pats jau aš tuo netikėjau. Žadėjau, žadu ir žadėsiu. Žadėjau, žadu ir žadėsiu. Žadėjau, žadu ir žadėsiu. Žadėjau, žadu ir žadėsiu. Pasakyk ir neužges. Nors žinau, kad tai kas vyksta ir pakenks tau ir man. Pažadėk savo sielą, pasiimk ją atgal. Nors žinau, kad tai kas vyksta ir pakenks tau ir man. Pažadėk savo sielą, pasiimk ją Nice. To be young again. Aš buvau vieną kartą vestuvėse. Ir vyko Verkių parke. Ir buvo labai gražios šį vestuvės. Jas ten vedė, žodžiu, buvo vedėjas. Taip. Neatsimenu jo vardą, bet buvo iš trijų karalių. Tokia yra taip, įmonė. Jie turi labai daug ten labai fainą. Taip. Bet įvyko prieš kokius žiogo. Nežinau, 6 metus gal ar kažkada tas vestuvės. Ir mes kažkada prisiminėm. Ir jie turi tą tokį įdomų. Aš niekada negalėjau, aš iki šiol buvau dviejose vestuvėse, kur negaliu patikėti, kad gali taip vedėjas daryti. Kiekvieną kartą, kai jis grįžinėdavo į vesti kažkokio žaidimo, didžiu uždėdo. Ir dabar renginio dalyviai, svečiai, pasitikite renginio vedėjo, Mantą! Ir jis va taip įbėgdavo kaip aš. Kiekvieną kartą. Sveiki, tai galiau ten mūsų žaidėjo. Ir svarbiausia, tai, kad tai dažniausiai būdavo įrašoma jo paties balsu. Taip. Bet kas yra blogiausia, kad seniai niekam neįdomu. Čia ne tavo šventė. Fuck off. Nu, bet rimtai, nu. Šiaip, vestuvių vedėjo institucija pateina yra, visų pirma, tai labai svarbus momentas. Visų antra, yra visokių variantų. Man labai patiko, pas savo draugą nuvariau į vestuvės. Ir jau yra tenais bažnyčia, ir po to iš bažnyčios mes atvažiuojam.
ir jau tas vedėjas, jau visi, visi jaunieji atvažiuoja, jau čia eikit. Ir jisai pamato mane ir toksai kur būna, man čia nieko nepranešė, kad čia bus, ir kalbėdamas kažką, burbėdamas nubėga. Ir visą vakarą jisai ėjo ir, tai aš čia aš tik tai, čia taip, aš daugiau iš viso vestuvį nevesiu, čia man, jisai visą vakarą man aiškino, kaip jisai neves čia daugiau vestuvį. Okei, jam buvo kažkodėl gėda. Jam kažkodėl, ne gėda, bet kažkokia tai jisai papildomą atsakomybę turėjo prieš... Prieš mane, nes aš, vat, supranti, esu svečiuose. Aš buvau tada dar vienose vestuvėse. Nu. Ir ten buvo vedėjas su švarku, bet, nu, yra labai aptemti džinsai, kai būna. Taip, čia yra lietuvio skiriamasis ženklas. Ir iki čia, kur būna tie trumpi ir nuoga kojelė. Nu, ant ribos. Bet, jo, ir tie džinsai. Ir jisai vedė, ir jisai visai šokinėdavo ten į viršų, nu žodžiu. Taip. Kreisi ten būdavo. Taip. Tai, nu, labai keista, man atrodo, kai žmonės į žmonių šventę atvažiuoja. Suprantite, kai koks tėvas, brolis, draugas prilupa ir ten pradeda nesąmonės daryti. Na, vis tiek tai iš Hebros. Taip. Bet kai vat, iš pašalės žmogus, kurio tu kaip ir pasitiki, man atrodo, šiek tiek yra, nu, kai tu bandai būt žvaigždė to vakaro kažkaip. Taip, bet priklauso? O tai kur jam daugiau būt žvaigždė? Bet aš esu girdėjęs, man labai patinka tarp kitko kalbėtis, nes mano mėgstamiausi žmonės visą laiką būna tie, kurie dirba už kadro. Tai yra garsistai, nu vat visi kurių dėka tu ir esi ant scenos. Ir jie priedo dar visą laiką turi geriausių istorijų. Tai aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs, kaip Hebra jau, reiškia, tenais koncertas pasibaigė, jau tenais vedėjas maždaug tortas ten kažką tai, ir jau viniojasi laidus, jau važiuos. Ir vedėjas, tipo, nu, tai kviečiam jaunąją. Ir iš pradžių, tipo, kaip ant bairio, o, jaunosios nėra, tipo, ha, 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 nėra jaunosios. Nu, tai ieškom visi jaunosios. O jaunosios kaip nėra, taip nėra, žinai. Ir kažką, ir vis taip, kažką, tai ten, ir taip vis, ta, žinai, laiptiškai tas susirūpinimas vis kyla, vis auga. Ir atbėga jų kolega ir sako, taip, vyrai, staigi, blėt, viską, nieko nevinojam pagal taisyklės, viską metam į dėžės ir namiš čia, žinai. O tai ką, sako, atsitiko? Sako, jaunoji su vienu iš pabrolių užsidarė kambarį. Tai sako, tai kol muštinės neprasidėjo, davai greitai pyzdinamiš čia. O pasirodo, jaunoji turi kažkokį tai labai, nu, taip sakyčiau, jau didelį pomėgį gvaltavotis, žinai, ir kažkaip tai vestuvių diena jos nesulaikė nuo savo pomėgių įgyvendinimų. Supratau. Pavadinkime tai taip. Bet jūs turite istoriją apie, ir beje, aš tik tai priminsiu, kad jeigu norite užduoti klausimus, tai žinote, kaip tai padaryti. Telefonas kaip? Laukia. Ką? Kaip? Nu, sakai, aš noriu užduoti klausimą. Alio. Alio garaž. Gerai, atsiprašau. Tai va, jūs turite istoriją. Jūs atvežė nusigėręs ir nusirūkęs hašo čiuvakas. Frank. Kaip pasirodė vėliau Frankas, iki vietos. Taip. Ir čia, kaip supratau, jūsų nuotykiai dar nesibaigė. Ne, tada mes praleidome labai smagias 3 dienelės su draugais, išmokome slidinėti. Aš savo merginai gyriausi, kad aš 3 dieną jau šokinėjau per kikerius su snowboardu. Ir taip iš tikrųjų čia buvo. Reiškia kietai, ne? Nu, taip. Kikeriai yra kas? Jie tramplinėliai. Ai, tie tramplinėliai. Jo. Ne iš mūsų čia žvengiam. Atrodo, per jokingai. Ir išmokau. Ir mes tada turėjome jau keliauti atgal. Čia apie kelionį į Norvegiją jau kažkas atėjo ką tik. Jau kažkas krešino partiją. Jo. Tai mes kalbam apie kelionį į Norvegiją. Tai, kur jie vos nemirė? Du kart. Pirmą kartą dėl savo kalties, dėl savo, dėl savo skurdo kalties. Antrą dėl nepritekliaus, o po to dėl Frenko. Ir tada mes jau turėjome grįžti atgal į Oslo. Oslo laukė mano bičiulis, muzikantas, kuris išvažiavo ten su grupe,
gyventi, dirbti ir, ir žodžiu, kurti. Ir, ir mes nusprendėm, kad mes nepasimokėm iš savo klaidų, mes tikrai nusprendėm toliau tranzuoti. Ir mes tranzavome, ir ta kelionė atgal... Ir tai vis dar buvo sausio mėnesis, vasario, sausio, nu, tai vasario, vasario pradžia, tarkim, taip. Pirmą, antrą. Ir mes sugebėjom kažkokį būdų pasigauti vieną žmogų. Sif... A, mhm. Vieną žmogų, kuris mus pavežė iki pat priemiesčio Oslo. Ir labai, labai neatsimenu, apie ką kalbėjom. Vienintelė įdomi istorija, ką atsimenu su jo, ką kalbėjom, kad jisai sustojo tuo metu dar Statoil degalinį ir įsipylė kavos į daugkartinį podelį ir man čia, mums čia buvo šokas, kad čia buvo 2.11. Mm. Kad, kad tais laikais tu ten galėjai už 20 eurų ar kažką nuspirtą podelį ir ten jie galėdavo piltis kavos, kiek nori, nemokamai. Čia man buvo wow. Kaip žmogui, kuris tranzuoja ir neturi babkių, čia buvo wow. Tai buvo iš tikrųjų labai, labai svarbu. Viskas, ką atsimenu, tai buvo tai. Ir mus atvežė ten, tada mes tranzavom ir mes tranzavom ir aš tada dar sukdavausi tabaką ir rūkydavau ir mes kažkas, wow. Kažkas pasisukęs irgi atėjo. Bet tiesiog pasimatom po gerai. Ir, ir tiesiog, ir mes su Marium, ką tik buvom, ten tabakas įsukė ir užsidegė tas cigaretės ir, ir žinai, kaip yra įvažiuot ant vieduko, jau to strada yra, nu, tas įvažiavimas toksai. Ir mes taip stovim ir aš trukau, rukau ir tiesiog važiuoja autobusiukas kažkoks ir policija tada važiuoja. Ir jie sustoja ir sako, what up guys? Aš, ne, taip nedarėjau iš tikrųjų, aš buvau peršykęs iki negalėjimo. Yeah. Nors nieko blogo nedariau. Zero coolness. Jo, zero coolness. Ir jis sako... sako... Alde komentar dabe. Ja. Ir, ir, ir sako... English please. Ir sako, what you doing? Ir tipo... Mes sakom, going to Oslo. That's obvious. Ir they saying... ir they saying... you can't transuoti čia. Ir... mes tada... Ir buvo pats fainiausias dalykas. Ir pats baisiausias dalykas, sako, do you have passports? Ir mes sakom, ne, aišku, čia. Ir išmokom iš istorijos iš Anglijos, irgi su Marium, kuriam pataikė su strėlė čia. Žodžiu, jūs galvojate, kad jeigu jūs parodysite pasus, jūs pašaus? Nu, aš galvoju, tikėtina, aš nežinau, galvoju, tikrai supakuos, bet mus ir supakavo, bet mus supakavo, kad sako, ką mes galim padaryti, sako, ką mes galim padaryti, pavežti jūs iki degalinės, ir sakau, please, padarykite tai. Ir, ir, tai. Ir, ir mus įsudino į, į kalinių tą galą. Ir mes tiesiog sėdėm. O nebuvo pakeleivių, tipo, kur tatuiruotas šivakas, tiek nėra. Ir me, bet ten buvo tuščia, bet ir, ir tada aš sakau, Mario, įsizduoji, o kas, jeigu mes dabar turėtumėm tą amoretą ir dar atsigertumėm čia? Ir buvo labai jokinga, mūsų nuvežė ir aišku paleido ir mes tada stranzavom kažką, žodžiu, norėm į Oslą ir, ir čia istorija beveik baigėsi. Bet jos pabaiga buvo iš tikrųjų tokia gan faina. Draugas mums sakė, jūs turite atvažiuoti tada ir tada, ir mes spėjom, ir sako, nes mes varome į 70s party. Kažkokį tais, tai pas kažką į svečius. O pasirodo, į svečius mes jom dviejų merginų, kurios buvo ne video, bet foto porno Norvegijos žvaigždės. Kur žurnaluose būna, tai va ten pasirodo yra... Mums išaiškino, kad yra du skirtingi dalykai. Tai yra pretty big deal. Norvegijai. Jūs... Mes buvome vakarėlį namuose, kurie, kur, kurios... Jūs varite tiesiog casualiai pas porno žvaigždės Norvegijos. Jo. Taip gavosi, mes nežinojom. Taip gavosi, tiesiog taip, taip gaunasi. Ir mes atvarėm... Nu, ir žodžiu... žinai, kad tai yra taip gaunasi, yra, nu vat, kai kiekvieno berniuko, kuris pradeda žiūrėti porno, jisai taip ir įsivaizduoja, kad taip tiesiog gaunasi. Žinai, kur... Užeini į biblioteką, tenais plyštančiom sagom sėdi, sėdi moteriškė ir sako, kokios knygos norėsite, ir fonė tas su bosuha. Tai panašiai taip ir buvo. Tik tai, kad mes atėjom gal keturiese, muzikantai,
Man atrodo, kad tai jums nebuvo pirmas kartas, kai 2-4. Nežinau, jūs tai jinai. Taip, žinai. Ką aš atsimenu? Kad? Mes tiesiog iš kažkur pradėjom gauti alaus, paskui kažkas pyko, kad alaus nebėra. Pasirodo, ten ne mūsų alus buvo. Bet juokingiausias dalykas buvo tiesiog... Tai jūs tenais nebuvot vieninteliai? O, ne, ten buvo labai labai daug žmonių. Panašiai. Okay. Tikrai daug mažiau negu čia. Bet... Bet žodžiu, ir vienu momentu aš tiesiog, ką aš atsimenu iš tos kelionės at pabaigos, kad aš sėdžiu ir sėdė mergina ir nesako, o tai irgi taip pat jautiesi? Ir sakau, kaip? Sako, tai irgi galvoja, ir jie tikri? Ir jį žiūrėjo į vieną iš tų merginų, kuris ten, nu, buvo tikrai sudėtos krūtis. Kokio dydžio? Nu, milžiniškai. Nu, taip jau, taip jau, taip jau kur... Nu, kiek milžiniškai? Nu, taip, kur jau nebe... F. Aš nežinau raidžių, abecelės nepažįsta. Tu nepažįsti raidžių abecelės. Ne. Aš žinau, kad buvo taip, kur jau... Nu, tai tikrai... Nu, tai nesąmonė yra. Iki nesąmonės. Iki ne... Nu, jo, jau ten iki nesąmonė. Iki nebegaliu. Jau nebegaliu. Ir esmė buvo tiesiog tokia, kad... Gerai, tada skaičiuokime... Leis man pabaigti istoriją. Ne, tai yra svarbu. Gerai, atsiprašau. Tu kalbėjai apie papus, tai yra svarbu. Jeigu tu nepažįsti raidžių, jeigu tu papų neskirstai raidėjom, tai tada, kas čia tau būtų, žinai. Aš neskirstau iš viso. Kelių metų vaiko galvos dydžio. Keturiolikos. Jau nebe vaiko. Supratau. Yeah. Ridiculous. Lai tavo dydžio galvos. Ok. Va, dabar aišku, ačiū. Na, kaip tu išaiškinė, kaip 3 metų vaikui paaiškinti, tada viskas gerai. Tai, ir esmė buvo tiesiog, kad mes su ją kalbėjom, ir esmė buvo, sako, ir aš tiesiog sėdžiu ir galvoju, ir mes pradėjom ten jokauti ir taip toliau, ir sako, aš noriu pažiūrėti, kaip jie jaučiasi. Ir sako, man, eik tu jos paklausk. Tai yra labai... Ir aš sakau, nebesvaik, tu matėjai mane. Aš tu tragiškai atrodžiu tuo metu. Ir tada, bet ji nuėjo. Ten mergina kažkokia iš Argentinos buvo, ji nuėjo ir pradėjo su jo šokti. Ir aš girdžiu, kaip jinai, nes planas buvo, kad jinai nueis ir jinai paklaus, ar gali paliesti. Ir jinai, aš matau, kaip jinai šoka, ir jinai prieina prie jausės ir kalba. Ir kažkas sako, ir ta pono žugždė, taip padarė. Taip padarė ir tiesiog apsikabino ją. Kad maždaug, o, nu, nieko tokio, nu, tai gerai, lietog. Ta merginai iš Argentinos buvo pretty smart. Apsikabino ir aš tėjau ir sakau, nu, kaip akmenys, blėt. Ir vis tiek sugebėjo pajaus bent savo krūtimis ir pajautė jos krūtis. Ar kad ir kas ten būtų. Įdėta. Nes, nu, tiesiog, tai buvo didesnės negu tavo akį. Tai yra komplimentas, kurio aš nesitikėjau. Ačiū. Pas jie buvo tokie dideli papai, kad net didesni už tavo akis. Už tavo akių gylį. Okay. Ne, viskas, tokia istorija. Okay, tai čia mano baby. Kelionė į Norvegiją, čia tokia... Nice. Dar paskutinė kelionė buvo pakankamai įdomi, bet gal jau tai palaikykime mūsų rubrikai kelionės su Justina ir Justina. Ok, žinoma. Ponas ir ponai, sveiki atvykę į mūsų rubriką kelionės. Taigi, kokia buvo paskutinė kelionė? O dabar rinksime geriausią kelionę. Justinai, kokią kelionę jūs esate turėjęs, kuri buvo labai įdomi? Paskutinė kelionė, iš tikrųjų. O, paskutinė kelionė. Sakykite, paskutinė kelionė. Kas nutiko? O, kas tik nenutiko? Būkime tiesiog, galbūt pabandykime pašnekėti kaip radio laidų vedėjai, nes iš tiesų yra įdomu taip žinekėti. Na, žinote, ko tik nenutiko? Iš tikrųjų, ar nutikėme maikę? Be abejonės, nutikėme maikę. Ir taip pat, jeigu iš tikrųjų kas nors ieškotų tų vandamkių toliau, galite užėjti į topo centrą. Žinai, kur radio laidų vėdėjai įpina. Topo centrą? Topo centrą? Žinoma, topo centras yra ta vieta, kur ir aš lankausiu, ir visi lankusiu. Tačiau dabar pakalbėkime
apie tai, kas jums nudėgo. Na, iš tikrųjų leidimo, nežinau, ar turiu pasakyti šitą istoriją, man atrodo, kažkas publikoje sako, ne. Bet aš turiu pasakyti, ko tik ten nenutiko, ar buvo pamestas pasas? Taip. Ne. Ar pasas buvo paliktas? Taip. Taip. Ar paso buvo negalima atsimti 24 valandas, nors mes žinojame, kur jis yra? Na, dabar neatsakykite, laukime jūsų skambučių, kad galėtume išsiaiškinti. Ko tik nebuvo, ten čia buvo šudiniausia geriausia kelionė pasaulyje. Tikrai. Šudiniausia geriausia. Long story short. Vieno žmogaus pasas paliktas lėktuve, kuris žinom, kur stovi, bet 24 valandas nieks netiduoda. Kitą rytą jį atiduoda, tada nuskrendam, tada netvažiuoja bagažas. Dvi dienas, tada varai pabūni susergi, sloga. Covidu. Ne, ne, sloga tiesiog. Tyrėmės, kiek da, 10 testus darėmės, ne, ne covidas. Kolumbietiška sloga ar? Kolumbietiška, jo. Tai ir tada tu tiesiog susirgi, tu, ai ne, ne kolumbietiška. Tai įterių iš šūdina bairį. Kai užlaudina. Nu, vėl. Ir tada viskas buvo fainai iki momento, kol pastatėm ten, kur negalima parkuoti mašinas. Ir tada išėjom pavalgyti ir sakėm, kažkuris vienas iš mūsų sakė, eik, tu viskas bus gerai. Ir, ir tada, ir aš niekad gyvenime neturėjau šitos patirties, kur mes einam jau į mašiną ir taip pasakom galvą į tą gatvę, kur eina link, link ten apačios ir nėra nei vienos mašinas. O. O mūsų skrydis uždėjo valandą. Tai mes turėjom tada mašiną iš nutempę, tada pasėjom mašiną ir tada nuvarėm į oro uostą, tada pridėjo mašiną kartu su viena iš dviejų telefonų. Ir tada... A jūs kiek rūkėt? Nei kiek. Nei kiek, tiesiog, ne, savaime, tiesiog savaime tiesiog taip gavosi. Tiesiog, jo, ir... Menulis neįėjo į Veneros ženklą tą dieną. Jo, ir, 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 ir tada viskas baigėsi to, kad aš jau ėjau priduoti tašių, ir mes skridome per Londoną, ir aš duodu savo ID kartelį, ir man sako, no. This is not European Union anymore. Ir aš sakau, no, no, no. I bought a ticket. Ir jis sako, there's no QR code. Ir aš tada, ir tada aš literally anėjau, atsisėdau ant suolo ir aš nieko daugiau nebedariau. Ir tai buvo mano paskutinė kelionė, trečioji su Marium. Iš tokių gyvenime nebekeliausiu su jo. Marius skamba kaip fantastiškas žmogus. Tik nesakyk mamai. Nes man, pavyzdžiui, atrodo, kad apie tai ir yra kelionės. Tada, kai tu įsiveli į visokius dalykus, kurie, iš kurių išlendi gyvas. Tai tokie žmonės yra labai vertingi kelionių departamente. Yra, yra. Aš manau, bet geriausia, kad mes nesuspikom per tą kelionę. Nei per vieną nesuspikom. Kaip? Aš nežinau. Mes kažkada esame važiavę dviračiais iš Klaipėdos į Nidą. Su Marium? Ir, ir buvo planas... Aš nenustepčiau, žinok, nes, nes mes iš Smiltynės pasiėmėm, išsinuomavom dviračius ir važiavom į Nidą. Okay. Ir 50 kilometrų, žinoma, kad, o mano, nu, kaip matai, šlaunys yra futbolistiškos, jos trina. Tai. Aš pirmą kartą ant balno, man viską nutrina, mes kažkaip tai desigaunam iki Nidos, yra vakaras, yra jūros šventė Klaipėdoj. Ir mes sakom, viskas varom greitai į kempingą ir davai prisigeriam. Mėgam po dviračiais. Ir, tipo, ir pasistatom palapinės, prisigeriam, pavalgom tipo, ir viskas, valio, gyvenimas okay. pasisekė. Ir mes nuvarom į kempingą, sako, tai jau mes mūsų tenais grupė iš kokių ten 7-10 žmonių. Ir sako, o tai pas, sako, žinokite, mes pilnijau. Ir mes sakom, ne, ne, mes skambinamės. Ir mes atsisukam į čiuvaką, kur, kuris turėjo paskambinti. Ten buvo Marius. Ir iš jo veido išraiškos mes suprantame, kad ir jisai duksui, jis neskambino. O tai reikėjo rezervuoti. O mes taip, aš, nu, ir tą akimirką, aš niekada nebuvau ar tiek arti žmogaus nužudimo, kaip kad tą dieną. Ir mes, nes jisai mano draugų draugas ir kažką tai nužodžiu. Žodžiu, ne draugas. Ne, tai jisai man jau niekada ir nebebus niekas. Bet, tipo,
kaip supranti, sekso su juo jau nebuvo. Tikriausiai nebuvo. Bet mes patojame, nu ką, viskas tvarkoja, mes turime palapinės, einam taip. Ieškoti, kažkur tai galbūt pas žmonės paprašysime, kad leistų kieme, pavyzdžiui, pasistatyti ar dar kažką. Tai ir mes einam jau kažką tai, ir jis eina iš pasakos, o tai galėsiu aš su jumis. Eik, na, nu žodžiu. Tai va. Kaip ir gerai mokė už ir po to mes, ir po to mes, ir po to mes nakvojame nelegaliai miške. Mm. Ir mus bandė nužudyti šernas. Oh, yeah. Nes mes ėjome kažkaip tai jau ten viskas, kur nida pasibaigė, jau ten vis miškas prasėda. Žiūrim, kad jisai keistas šuo stovi ant kelio. Ten šernų žemė. Ir mes žiūrime, kad kažkai tai toksai šuo, bet nu kaip vilkš, taip. Kaip tas, žinai kaip kas, kaip yra vilko klakis, tas vilko klakas, tas vilk, nu, didžiulis. Šernas. Ir pasirodo, kad šernas. Taip. Ir jisai visą naktį, tipo, mes pasistatėme palapinės ir jis visą naktį aplink mus zujo. Oh, wow. Ir tipo, ir kriuksėjo, ir ten, ir kriuksėjo, ir bezdėjo, ir ko tik tai jisai tenais nedarė. Ir su mumis buvo vienas toksai, jisai tuomet buvo kapitonas, man atrodo, Lietuvos kariuomenės. Tai jisai su peiliu, tipo, mėgoja. Ir aš sakau, tai ką tu su to peiliu darysi? Sakau, o ką tu, blėt, be peiliu darysi? Sakau, fair enough. Tai aš tiesiog mėgojau, jisai su peiliu kažką. Tai, o tu esi tikras, kad nebuvo šernos, nesu girdęs? Mes matėm. Labas vakaras. Labas vakaras, šitą norėčiau jūsų patrodyti. Siaubingai pasistatė palapinės. Suveikai šitą miškę. Jau tai palapinės pasistatės, nežinau, ar kas nors išsimėgos. O žinau, čia atvariau šitą miškę. Tu prasme, aš net nesuprantu, kad čia... Gerai, žiūrėk, mes... Surprise, surprise, mes turime keletą klausimų. Klausimas Justinui. O kodėl rock'n'rollas? Viskas. O kodėl? Ne, ar buvo minčių, ar bandymo kitokiam stiliuje? Tai aš visuose stiliuose esu bandęs. Nes tu, o šiaip tu nebijojai, nu nes pas jūs Freaks and Florai, čia tęsiant šitą klausimą, Freaks and Florai buvo labai rock'n'rollas, taip labai, labai, labai rokanas muzonas. Ir po to, kai tu nusprendėjai, kad tau country dar patinka ir pop country, nu, tipo toksai, pas tave vis tiek reikia pripažinti, stilius keitėsi. Tu nebijoji prarasti Freaks on Floors, on floor šitų gerbėjų dėl to, kad tu ne. Suminkštėsi. Ne. Vienintelis, jeigu labai rimtai atsakant, tai darant kiekvieną pokytį mano gyvenime, aš nežinau, ar tu tą jauti, bet... Aš šiaip negalvoju, ar aš prarasiu, ar gaininsiu publikos. Mano galvoju yra, būna, darant kažkokį vat, pokytį šį kartą einant į solo karjerą, būna vieno ar dviejų žmonių, kažkoks vaizdinys galvoju, kurie galvoja, kad tave heitins ir tave teis. Ir tai dažniausiai nėra žmonės, kurie eina į tavo koncertus, yra žmonės kolegos. Ir kažkodėl buvo pora žmonių, kurie mano galvoje buvo ir aš galvoju, ką jie pasakytų. Ir tada kažkaip man dėjo, kad yra nusispjaut, kai jie paskaitų, jie nekart nėra pirkę bileto ar albumo mano. Tai va, aš tikrai tuo metu, kai čia, keičiau... Čia yra geras požiūris, nes žinai, visą laiką, mano vienas iš... Durnas reikalas, bet kartais nuo karto tose motivaciniuose visokiuose, žinai, kur išmeta memus motivacinius. Taip. Kartais tenais būna gerų dalykų, kuriuos prisitaikai savo ir jie veikia. Tai pavyzdžiui, tas reikalas, kad niekada nepriim kritikos iš žmonių, iš kurių nepriimtum patarimo, yra žiauriai geras Paulo, nu, toksai, žinai, Paulo Koeljosės. Rytojus jau bus kita diena. Arba gyvenimą gali pradėti nuo pasiklodamas lovą. Taip. Esu kažkur šitą matęs irgi motivacinį. Tenais, tu aš netgi žinau, kur jie esi matęs. Kažkoks neivy ten kareivis. Tai buvo generolas, sakantis amendment speech kažkuriame tai iš universitetų. Taip, nes tenais, nes tada, kai tu grįžti pavargęs, bent jau lovą tavo paklota, nes kažką taip. Priedo, tu pradedi sėkmę tenais. Jo, geri dalykai. Tu motivacinius kažkius tai žiūri dalykus? Kartais. Kartais. Man patinka užsimotivuoti. Man, pavyzdžiui, vienintelis būdas, kas priverčia mane bėgti. Tai yra, kai stipresnis už mane vyras ant manęs rėkia. Nu, man reikia, kad... You are shit! Try to do better! David Goggins.
Jo, Gogintas labai gerai, tenais po to visokie tenais. Jisai mane motyvuoja, iš tikrųjų. Aš jo knygą labai, gal prieš 4-5 metus, kai jinai išėjo, perklausiau, tai man labai labai patiko. Man labai patiko. Yra toksai Gogintas, jisai yra psichas. Jisai yra psichiškai nesveikas žmogus, kuris tiesiog kažkurioje tai vietoje nusprendė, kad išspaus iš savo organizmo absoliučiai viską. Ir jisai yra tas, kuris, nu, tai ir daro. Ir jisai tenais bėga ten 100 maratonų per vieną dieną, jisai ten daro 18 milijonų prisitraukimų per valandą. Nu, žodžiu, nes, nu, žmogus yra tiesiog psichas. Ir jisai turi tokį kanalą, kuris yra labai jokingas, kuris, pavyzdžiui, sėdi ir sako, so, today I was thinking, so my legs are sore, I had a surgery, and I wasn't feeling like running today. So I decided to record myself explaining about all the reasons that I don't have to run. And you know what I sounded like? Like a little bitch. So I kicked my ass and I went running. Visiškai. Bet labai geras yra. Man patinka, kai tau reikia kažkas motivacijos. Klausimas tau, ar patogus tavo džinsai? Šitie yra žoskai patogus. Kas čia per džinsai? Norėtum padaryti yra, aš jim norėčiau pareklamuoti džinsus, kurių Lietuvoje nebėra. Seksi džinsai. Ką? No, o kas tai per džinsai? Ai, tiesiog platėjantis džinsai. Ką? ne, man labai patogus, iš tikrųjų, labai patogus džinsas. Turiu šituos tris vienodus, nes tiek buvo parduotuvėje likusių. O kas tai per firma? Yra KOS. KOS? KOS. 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 Kiek kainavo? 5% nuolaida. Dėl to tik tai 300. Plius dar per pažįstamus dar 15 dadėjo. Tai tik tai 200. Oi, ne, labai pigiai gavos. Man šitie džinsai kainavo 40 eurų per seilą. Aš nekenčiu pirkt rūbų. Aš tikrai nemėgstu pirkt rūbų. Bomžas, ką aš dabar. Žinai, irgi dabar čia pradėsi. Gerai, mes turime klausimą tau. Kokį gyvenimo laikotarpį išgyvenate? Gyvenimo. Filosofinis. Kokį aš gyvenimą? Atsimeni, aš tau sakiau. Kai mes žiūrėjome tos debesis, kur čia labai, labai gražus. Šiandien buvo fantastiški debesis. Taip, vis dar yra, gal netgi spėčiau. Jau nebe. Aš tau sakiau, kad mes gyvenam geriausią savo gyvenimą. Aš manau, kad aš gyvenu geriausią savo gyvenimą dabar. The shit. Jo. O tu, man pavyzdžiui, įdomus yra reikalas su kūryba, būtent muzikos kūryba. Nes, o kiek tavo muzika yra autobiografinė? Nežinau. Kiek tavo muzikoje yra autobiografijos, o kiek yra fikcijos? Labai priklauso nuo to, kas ateina į galvą, bet didžiaja dalim beveik viskas yra kažkada kažkur atsitikę ar tai, ką jaučiu. Aš manau, kad fikcijos, kai tu kuri nelabai yra, tai vis tiek išeina iš manęs. Tai nebent tu kuri su kažkuo, tai yra kelių ar žmonių, dviejų, trijų žmonių, tai jau tada jau yra tik dalis tavo kažkokios, arba galbūt kito žmogaus tema yra užduota ir mintis, ir tada kažkas kuria. Bet iš esmės, nu, didžiaja dalim yra mano biografinis. Nors, pavyzdžiui, dabar parašiau dainą apie mirtį ir... Apie mirtį kino. Nes vienas dalykas yra, kai tu dainuoji apie savo mirtį, kaip Marijus Mikutavičius. Kitas dalykas yra, kai tu dainuoji, kad kitas žmogus galbūt galėtų jau numirti, nes jam laikas. Daniels Losas yra labai gerai pasakęs per savo stand-upą vieną apie tą, kur sako, kaip turėtų žmonės pračekinti, jeigu nečekina. Kur... Danielis Losas yra monstras. Kur tiesiog jis sako, kad ar jūs kad nors buvot santykė, kai tu išeini darbą, ir tada matai, kad skambina tavo mylimojo numeris. Ir tu galvoji, kad galbūt tai žmogus, kuris rado tavo mylimojo telefoną ant jo kūno. Ir tu buvai paskutinis numeris, kuriam skambina tavo pasakyti, kad jis mirė. Tai jis va tokius bairius sakė. Žodžiu, bet tai ne. O po to toksai yra Ima Philipsas, kuris sakė,
kad vienas iš sunkiausių dalykų, kurį žmogus turi padaryti savo gyvenime, yra nužudyti savo mylimąjį, nes jame apsigyveno velnės. Nežinau, aš parašiau dainą, galbūt tai yra daina, kur apie mirtį, bet tą mirtį, kur toksai liktų, ką norėtum pasakyti žmogui, kuris liko gyvas. Artimajam, kuris dėl tavęs verkia ir kuris, kad kaip ir paprašytum jo. Nebes... Kuriam tu mirėjai. Jo, kuriam tu mirėjai ir kad tu kaip paprašytum. Kaip sako, bet aš turiu draugą, jisai miręs, bet tik man. Jo. Tai va. Daina vadintusi, aš norėčiau pristatyti jums savo naują dainą, tai yra apie mano draugą, kuris mirė, bet tik tai man. Dainos pavadinimas yra Gražink skolą. Gražink babkės. Jo. Richardai, tu buvai velnės. Tu prašniojai mūsų santykius. Richardai. Aš tau duosiu šitą dainą, tiesiog dainuot. O jinai jau išleista, ar ne? Ne. Ne? Ne, nežinau, kada bus išleista. O tu jau įrašė, ar ne? Vakar įrašinėjau vokalą. Tu turėjau įrašytą ją? Jo. Kur? Mes įrašėm pianiną. Taip. Mes įrašėm gitarą. Ir negana to, aš dar nusipirkau už vakarą lūpinę armonikėlę ir įgrojau lūpinę armonikėlę. Broli, bet man yra šiaip nuoširdžiai. Ir vėlgi, aš žinau, kad tai yra labai savanaudiška. Bet man, pavyzdžiui, aš nekenčiu... Nu, man žiauriai gerai yra, kai yra tiesiog gitara, nu dar plius klepas. Arba klepas ir jokios gitaros. Man tai tau patiks šitas kūrinys man labai. Man akustinės versijos yra žymiai geresnės negu originalai. Aš turiu fetišą akustinėms versijoms, absoliučiai visų dainų. Visų dainų. Man tai patinka. Tu turėjau gal įrašą? Aš turiu, kur su gitara tik tai įgrojau. Tu turi gitarinį įrašą savo naujos dainos? Nu, ten, kur įgrojau vienu ypu ir dainavau ir grojau gitarą, kad įrašytumėm pieniną. O, oh shit, tai tu turbūt jį turi savo telefone? Gal? Daug paklausyti. Rimtai? Oh, baby! Oh, shit! Gerai, bet... Davai. Nu, aš... Negaliu, aš netikiu, kad jums kažkam... Duok paklausyt. Pada, aš pamanysiu išdėjau. O jeigu randu? Aš pridėsiu. Ne, okay. Aš turiu. Wow. Ir kalbant apie rugpjūtį, dabar per koncus kažkokia prasidėjo, nu, šūdas, iš tikrųjų, aš sakysiu taip, kad žmonės... O antrą dieną, rūkpjūtis, rūkpjūtis. Dabar tu žinai, kaip Pavilaitis jautėsi visą savo karjerą. bet mane ersina ir aš pradėjau daryti tą dalyką, kad aš pradėjau grot ir aš tiesiog, ir žmonės, skau, ne dabar. Tai aš, nu tiesiog, aš visą laiką stengiuos kažkaip, jeigu jie mane erzina, aš juos noriu erzinti. Taip. Jeigu jie man duoda meilės, aš jiem noriu. Nu gerai, taip. Aš galiu užleisti. Žodžiu, jeigu tavęs kad nors dar paprašys pagroti rūkpjūtį, tiesiog pradėk groti Kunigundą ir jie užsičiops. Nemanau. Palauk. Sakys, dar šitą gros. O, svajoklį. Tai tu nori išgirsti? Taip, prašau. Gerai, bet, nu gerai. Gerai. Aš turbūt labiausias. Aš taip įsivaizduoju, žinai, kai aš įdedu teaserį, ir tipo, daina iš šis penktadienį, kad va taip žmonės prie telefono rygoja. Jonai! Gerai. Aš jums uždėjau. Gerai. Viskas. Davai. Kiek laiko uždėt? Do it. Bet aš visos nedėsiu. Nedėk visos. Do it. Aš uždėsiu... Bet do it. Geriausią vietą uždėk. Shut up. Uždėk geriausią vietą. Aš uždėsiu... Ne, tos nedėk. Uždėk geriausią vietą. Gerai. Geriausia vieta prasideda 24 sekundė. Čia 28 dabar turiu. Pažiūrėsiu. Matai, kaip atspėjau. Pala. O, oh, yeah. Per daug jau. Gerai. Yeah. Nu, gerai.
Bet čia tik demo, nekreipkit dėmesio, gerai? Oi, netvarkyta, nesiaukit. Jau kad labai liūdna. Nu, tai vat kažkaip tai. Wow. Iš plojimų tai dabar atrodo. Bet tai yra, bet tai yra labai gražu. Bet tai yra labai gražu. Jūs esate labai talentingas vyras, žinot. Na, baigite, jūs esate labai talentingas vyras. Aš prie jūsų visą laiką jaučiuosi... Jeigu čia nebūtų jūsų, čia nebūtų ir manęs. Aš kujovai prie jūsų jaučiuosi, nes aš prie jūsų jaučiuosi labai storas ir netalentingas. Dėl pirmo aš sutinku. Dėl antro ne, aš manau, kad... Nemanau, kad reikėtų talentą lyginti kažkada. Žiūrėk. Ir be to, aš manau, kad mes nesam talentingi, aš manau, kad mes tiesiog daug dirbam. Tu daug dirbi. Tai va... Pizė, man net baisu yra pagalvoti, kas būtų, jeigu aš nors vieną dieną padirbčiau. Ne, okei, okay, žiūrėk. O pas tave, kad nors yra buvę, ir gali neatsakyti, bet ar yra kas, kad nors pas tave buvę, aš kažkada tai esu, netgi savo programui turėjęs tokį, kad vyras tampa vyru, tada, kai moteris pirmą kartą pasako, man vėluoja. Va tada tu, blėt, pradedi galvoti apie gyvenimą, žinai. Va tada tu pradedi galvoti, kur aš einu savo gyvenime, ką aš veikiu, kur slėpti kūną, žinai, tipo, nu, visus dalykus. Tau, kad nors yra buvę, nepasitvirtinęs vėlavimas. Ar tu ne rock'n'rollinai iš viso? Ne. Ne. Ok. Bet yra buvę dalykų, kad, pavyzdžiui, galėjo tau pysti ir kažkas, tai vat, nemanau. Ne? Nebent šitas ekranas pisteltų mano ir galvą. Aš nesu tiekras. Aš galvoju, žinai, ar mes turim tik tai šitą stendą? Ne, mes turime daugiau nei šitą stendą. Mes turime visą didelį ekraną. Ir aš tave noriu pakviesti į žaidimą. Gegutė nepažįsta savo vaikų. Kiekvienas rokeris turi momentų, kur jisai gyvena palaidą gyvenimą. Okay. Ir prisidaro vaikų, apie kuriuos jie net nežino. Tai yra rokeriai, kašiorai, visi šou biznio atstovai turi tokių reikalų. Šis žaidimas yra apie tai. Mhm. Aš tau, bet dėl to, kad tu neturi nesantokinių vaikų, tai man reikėjo tau jų prigaminti. Ir aš tau jų prigaminau. Žodžiu, čia bus esmė tokia. Aš tau parodysiu vaiką tavo ir dar vieno žmogaus. Ir tu turėsi atspėti, kas tas antras žmogus. Ne, tu turėsi atspėti, kas tas antras žmogus yra. Ok. Ir jūs, brangioji publika, aš suprantu, kad jūs žinosite, nes tai bus... Bet duokite jam atsakyti, gerai? O kodėl jie žinos geriau negu aš? Nes visi matys. Nu, tipo, kažkas tai procentaliai, jeigu imsime pagal tikimybių teoriją, tai, kad iš šitos gausybės žmonių kažkas žinos, kas tai yra per dalykas, yra labai didelė tikimybė. Tai jūs paimkite ir nesakykite. Gerai? Garsiai. Jūs naudokite vidinį balsą. Žiūrėk, pavyzdžiui, pirmas labai paprastas. Na? Jeigu tu turėtum vaiką su, vat, nu ir gautųsi vat toksai, vat. Tai yra gražus, gražus kažkas. Va. Šiekt kaip blokai. Eik tu gerai, gražu. Niekas nesakykite, tegul pats nusprendžia, kas čia yra. Žiūrėk. Nu, vat kas čia galėtų būti?
Taip, kur aš sakiau, kad vidinį balsą naudot. Kadunskytė. Taip, tai yra Kadunskytė. Ačiū. Ačiū. Bet aš girinai bet jaučiau, kaip pas jūs brendo tas. Toksai, kur visiems atsitinka, net geriausiams iš mūsų atsitinka. Per anksti tiesiog. Bet tu pažiūrėki mano veido išraišką. Ar tikrai? Jūsų veido išraišką, Justinai, yra... Kad atskirė savo, tikrai. Jūsų ve... No. Yes. No. Čia tu ją pamatai, o jinai tau sako, viskas nuspręsta. Aš esu ta guminė moteris. Kad atskirės guminė moteris. Guminis vyras. Good. Geras žaidimas. Nu, pažiūrim. Gerai, aš tau turiu dar vieną vaiką. Tu dar pasaky... vieną? Aš tau turiu dar vieną vaiką. Tu gerai. Pasakyk, vat kas čia? Nes vėlgi, gražus vyras. Eik tu savo. Atrodo. Naudokite savo vidinius balsus. Bliamba, žinau, kas čia. Norėčiau skaityti Hugh Jackman? Taip, nes vat čia vat... Mes jau vaikus imam, ne vaikus, čia užaugus. Taip. Kas būtų užaugę, su kuo tu turėtum vaiką, vat su kuo tu galėjai pasidaryti šitą vaiką? Atrodo kaip Smoriginas, bet aš Kuris? Nes yra vienas gerasis, kitas prastasis. Tas, kur šoks su manimi, kur tu kai darėjai taip tau sakydavo. Smoriginas. Taip. Ne, bet čia nesmoriginas. Ne, čia yra Žilvinas, tavo kolega, man atrodo. Atrodo panašus, taip. Atrodo panašus į Žilvą. Jeigu jisai, bet jisai Kavenskas, jisai niekada neturėtų ilgų plaukų. O kas čia dar galėtų būti? Aš mačiau tas akis kažkur. Taip, tos akis yra... Tos akis netgi gali būti, kad yra susijęs su tos akis. Niekas nesakykit. Bet tu girdėjai publiką. Come on! Taip, nes čia yra akivaizdu. Tai yra tavo... Jeigu mes sujungtumėm šituos du talentus, tai būtų fantastika. Vaitulionio. Nežinau. Oi, va, nepadariau su Vaitulioniu. O, kas yra Vaitulionis? Saugirdas. Ai, okay. Tu vapšė nieko nežinai. Visą vakarą mes ką tik kalbėjom apie Saugirdą, tu vapšė nieko nežinai. Ne, kai tu sakai tik tai pavardę, aš tada negirdau. Man būtinai reikia pilną pavardę. Ai, okay. Tai ši čia yra žmogus, kuris turi ir vardą, ir pavardę. Gerai, aš tau duosiu užuominą, jisai turėjo ir vardą, ir pavardę. Pavilaitis čia? Bum. Žmonės nusivylė, man ačiū. Ne visi šaradosi taip gerai. Bet atrodo, kaip šiek tiek turi bardemo, ne? Turi. Mes turėtumėm bardemo. Jūs turėtumėt sūnų, jūs būtumėt galėję pagaminti antrą bardemą. Aš labai gailiuosi, kad aš nespėjau su jos pažinti. Aš jį matydavau einantį Trakų gatvę, su to tokiu žiemą, tokiu rudu paltu. Tokiu, kaip ir virstos odos, nežinau, bet jis atrodė vis laikai, kaip tiesiog, jis neina, jis tiesiog. Broliai, jisai buvo ant kiek, vat pirmą kartą, kai aš su jos pažinau, aš supratau, kas yra superstaras. Jisai buvo ant tiek savimi... Mes su juo susipažinom kažkada, tai kai aš scenarizavau ir dėl to, kad visiškai nebuvo biudžeto, tai dar režisavau tokį projektą Šeimų dainos. Ir jisai buvo komisijoje ir jisai žinojo, kad aš rašau scenarijų ir jam kažkaip tai labai patiko, kai aš parašiau, kad Amerikos, kaip pristatom jau reiškia Davis ir kažkas tai tenais vedė tą projektą, man atrodo, ar Grudytė. Agne, ir pristatant jį, aš parašiau, kad Amerikos žmonės, kalbėdami apie šį žmogų, pagarbiai, ai ne, Amerikos žmonės, kalbėdami apie Sinatrą, pagarbiai apie jį atsiliepia, kad tai yra antrasis Povilaitis. Ir jis toksai, gerai, kažką tai. O dėl to, kad jis iš Palangos, o jis iš Pajūrio, aš iš sostinės, tai mes nakvodavom vienam viešbutyje, mums buvo paėmę viename viešbutyje kambarius, aišku, man šudinesnė jam liuksą. Bet pusryčiai tai ten pat, masofkėje. Ir jisai mane pamatė pirmą rytą ir sako, o, tu čia, ateik. Ir jisai pradėjo pasakoti istorijas. Ir tai buvo tiesiog.
Ir po to mes susitikdavom ir jisai mane atpažindavo. Tai, man atrodo, yra mano didžiausias gyvenimo pasiekimas. Povilaitis žinojo, kas aš toksai. Ir savo skaitavo. Aš daktaras, prašom į mano palatą, palikite pinigų išėjus sveikatą, aš daktaras. Aš žinau. No. Jisai pasakojo man apie šitą. Jisai sakė, kad jisai vaikščiodavo gatvėmis ir dėl to, kad jisai buvo pirmasis Lietuvos reperis realiai su šituo gabalu. Yes. Ir jisai tekstas buvo parašytas ir jam reikėjo, ir jisai sakė, vaikščiojau po miestą ir kartojausi šitą tekstą ir sakė, žmonės galvojo, kad aš išprotėjau. Geras. Nu? Bet labai labai gera daina. Nu ką, dar? Bandam dar vieną. Nu dar. Bum. Ba. Ba. Aš labai tikiu. Nieko niekas nesakom. Tai yra gražus vyras. Tai yra labai gražus vyras. Tai čia yra aišku, kad yra mano ir Vaido vaikas. Yes! Čia aš visai gerai atrodo plikais kustas. Ir netgi aš žiūrėjau, kad tu kažkurioje vietoje labai aiškioje vietoje apsisprendėjai, kad tu auginsi ilgus plaukus. Kažkur, mm-hmm. kažkur tai kažką tai pamatėjai tą su banglente vyrą, su vaiku ant banglentės. Ne, buvo tiesiog faina, bet ne. Kaip tu savo geriau atrodai, ar plikas, ar... Nes pas tave taisyklinga galva yra. Aš, pavyzdžiui, nežinau, ką aš raščiau nuskutę savo plaukus. Aš neįsivaizduoju. Tai man būtų įdomu, iš tikrųjų, gerai, bet aš neįsivaizduoju. Bet man vis laik įdomu, pavyzdžiui, ką žmonės galvoja. Ar aš geriau su plaukais atrodau, ar be plaukų? Mes galime nubalsuoti. Pabandykim. Ponios ir ponai, kam Justinas Jarutis geriau atrodo basa galva? Ponios ir ponai, kam Justinas Jarutis geriau atrodo plaukuota galva? There you go. Nors, jo, matai tu toksai, va tenais, bet yra tas giluminės žvilgsnis viską, vis tiek atrodai toksai. Labai krypi nuotrauką per vidurį. Biški date rape. Toksai, kur tu susitinki su juo, taip. Ir tu žinai, kad jisai tau arba papasakos apie kriptovaliutas, arba ne. Jisai dar kitko panašus į tokį vieną bičą, kuris toksai yra čivakas tik tokia, jisai Londone gyvena ar kur. Paskutinis jo video buvo pysi, nu, dabar nusipirksiu kokanės, pasiimsiu kurvą, nu jūs papo į pistos kokanės, nes pakėliau nerealiai profitą. Toks čivakas yra labai panašus. Tik tai, čia nu, nerašauskas. Ne, oi, nu... Ne, bet jau Aršauskas girdėjau, kad nebegeria. O dabar jau vėl geria. Nu nieko nepadarysi. Nu. Gerai, pabandam dar vieną. Nu, gerai. Bum. Yeah. Nes tau kol kas visi labai paprasti buvo, tai aš tau parinkau vieną sudėtingesnį. Vėlgi, panašus į praeitą, bet šiek tiek sudėtingesnis. Ir dabar galvokime apie pasaulinės įžymybės. Pema, jis yra su ūsais, ne? Jis yra su ūsais. Bet čia vėl nežino, gali būti ir su barzda. Bet tokios charakteringos akis. Matai, akutės? Bet aš tikrai žinosiu jį. Tu tikrai žinosi jį. Visi absoliučiai, be išimties, šiame kambaryje žino, kas tai yra toks. Be išimties. Visi yra girdėję. Už šio kambario ribų visi 5000 kilometrų atstumu žino, kas čia toksai. Bet tik 5? Visi už šio kambario ribų 10 000, 30 000 visi žino, kas... Aš sakyčiau, kad tai yra Leonardo DiCaprio nuotrauka paimta iš Django, bet nesu... Ne, gerai, aš tik sakyčiau, aš nesakau. Jisai vartoja tariamą į nuosaką. Ne. Kad gali būti bet kas, žinokite, čia gali būti bet kas. Bet gerai. Crap, pala. Šis žmogus yra miręs. Ta pati. Ne. Oh. Šis žmogus yra miręs. Tačiau kartu ir ne. Crap. Šis žmogus yra miręs, tačiau kartu... Ir niekada bet, nebus. Gerai, mėlis. O galima čia paklausinėti? Paklausinėk. Aktorius? Ne.
Muzikantas tada? Ne. Eik tu savo, aš tikrai nežinau. Tu gali klausinėti. Bet šiaip labai gražus būtų labai vaikas. Gražus, labai gražus vaikas būtų. Eik tu savo. Toksai kinematografiškas. Nu, bet tai aktorius turi būti. Ne, ne, ne aktorius. Tai nėra aktorius. Galėtų būti. Bet jisai buvo, jisai turėjo savo vaidmenį. Jisai, žinai, kaip aš to pasakysiu, jisai nėra aktorius, tačiau suvaidino labai rimtą vaidmenį pasaulio istorijoje. Miręs. Nu, aš nežinau. Aš tau sakiau, kad aš tau patikėsiu. Bet yra sportininkas? Ne. Tikrai ne Leninas. Tikrai ne Leninas? Oh, boom. No. Boom. Oh my god, aš pasakiau, kad tai būtų gražus vaikas. Tai būtų gražus vaikas. Psicho akim, bet gražus vaikas. aš žinai, ką norėjau, kodėl aš klausiu, ar aš tikrai jį žinosiu, jis man yra labai panašus į aktorių, tik niekaip nepasakysiu. Į kažkurį tai aktorių, jo, jo, bet labai, va, fainas. Oh, wow. Geras, ne? Tas psicho akutės. Uždėk jas ant gražaus veido, you got a problem. Oh, wow. Važiuojam toliau. Bum. Svaras. Bum. Tai yra svaras. Geras ir atrodo biški kaip Harry Styles, bet toksai atrodo, nes jo, iš tiesų, biški atrodo kaip sena lesbė. Ne. A dar ką nors turi? Ne, ne. Tai viskas? O tu su svaro šiaip sutari? Sutariu. Labai respektinu svarą. Iki tiek, kad turėtumėt vaiką kartu, ar ne? Nemanau. Bet mes... Aš jo paprašiau, kad jis išmokytų mane šaudyti. Tai mes varysim kažkada pašaudyti. Pasimkite mane. Galimai. Aš galiu jums būti, aš galiu net nešaudyti, aš galiu tiesiog lakstyti, jūs treniruokitės. Vadau, kad... Aš jam pasiūlysiu. Jo, jo, aš mielai. Gerai, dar vienas. Bum. Vėlgi gražus vyras. Emilis Vėlyvis. Bum. Easy. Easy. Dar vieną. Gerai, dėkinėje atrodo. O, crap. Kodėl žmonės taip reaguoja, aš nežinau. Atrodo kaip kažkas, kas galėtų vaidinti... Atrodo kaip tu. Vampyrų trilogijai. Čia tu. Kas aš? Tu. Ne, čia ne aš, čia dviejų žmonių derinys. Tada, arba čia Jacobas tada galima. Čia yra Jacobas. Čia yra Jacobas? Mes galėjom pagaminti Jacobą. Ne, čia tu, aš suskau. Mes galėjom pagaminti Jacobą. Mes galėjom pagaminti. Jeigu mes būtumėm po to mūsų bučinio susiskambinę, mes galėjom pagaminti Jacobą iš vampyro dienoraščio. Nosi vis tiek jis būtų pastvargęs šiek tiek. Nu, arba gavęs mano. Arba... Labai gerai. Man mūsų vaikas atrodo... Aš nežinau, gal čia šukuosena... Kol kas gražiausiai. Apranga, bet jo. Kol kas gražiausiai. Mūsų vaikas atrodytų man panašiausiai į Johnny Deppo barzdos tą visą struktūrą, kur labai graži struktūra jo yra. Bet čia įpyzė. Aš su tokiu sugulčiau. Netgi žinodamas, kad čia mano vaikas. Tu galimai turėtumus jo sugult, migdydamas ar kažką. Tai aš apie tai ir kalbu. Kad jo, aš jį mielai migdyčiau. Taip. Bet netgi tokio amžiaus. Supratau. Važiuojam toliau? Dar. Bum. O Jėzus, čia jau Lenonas. Easy. Dar turit kažkokių? Palauk, nieko neturim mes daugiau. Jonas Lenonas, tau jisai darė didelę įtaką gyvenime. Taip. Tu šiaip bitlomanas esi. Taip. Tavo, nes tu varėjai netgi į tą ant tos garsiosios perėjos, kur buvo... Aš buvau Liverpoolyje, ta kelionė pirmą su Marim. Ta kelionė ir buvo, tu tenais ir važiavai. Mes varėm į Liverpoolį ir aš sakau, where is Abbey Road? Ir jie sako, in London. Ten tiek aš buvau bitlomanas. Aš praleidau tą biografiją, kad ten nuotrauka ir studija yra Londone, o ne Liverpoolyje. Mm. Tai va, bet jo... Nu, bitlai, nu, jau prasidėjo mano muzikinė karjera. Man kai dėdė, jis turėjo originalius kompaktus, pirmų trijų albumų. Mm-hmm. Man atrodo, plokštelės. Ne, jis turėjo CD. Jau, okay. Nupirkt, tiesiog pirktus originalius, kuriuos ten išleido
Ai, taip, Apple taip. Įmonė ar whatever. Sony. Ir man juos, sakau, aš noriu pasimti ir sakau, negaliu duoti, nes gaila. Ir perrašė man juos ir aš tada pasikeitė mano gyvenimas. Brūžiai, kokia tau bitlų daina pati the best? Blackbird, manau, kad labai labai gražiai yra. O, oh, taip. Bet man lygiai taip pat sunku labai išskirti, žinau. Kiekvieną išgirsti, visas atsimeni yes. po šimto metų. Bet aš, pavyzdžiui, žinau, kad mano yra, nu, tipo, arba Yesterday, arba Let It Be. Aš labai... Dar man patinka with a little help from my friends. Taip. Čia Ringo Staro daina yra šita. Tai čia to labiau dar. Faina, kad neįprasta. Nerilu šiaip. Tobula grupė, sakyčiau. Jeigu tau reiktų atrasti kitą grupę, nes visą laiką yra, pavyzdžiui, kokia yra visų laikų geriausia lietuviška grupė? Obviously, bet jam reikia atsakyti. Aš dar kartą sakau, naudokite savo vidinį balsą. Hiperbolė, jo. Aš manau, Rondo Hiperbolė. Man faina. Mes visą laiką tūsinam su friksiais, kai varnėdom visur pagal šitas. Jo, aš manau, ten dabar diskutuoja žmonės. Bet ta geresnės dainas buvo išleidus. Nes man atrodo, kad yra trys tokie kaip mammoth, tipo mamutai, didieji, tipo taip. Monstrai lietuviško roko. Tai yra Rondo, Hiperbolė ir Foje. Ir nu, dar vairas tokia grupė būdavo. Nu, bet aišku, ten Foje jo. Nebetas, broli. Aš šiaip nelaikyčiau Foje roko grupę. Nu, aš labiau, pavyzdžiui, Antį, Biksus laikyčiau roko grupę. Biksai, Pankas. Nu, tai būnė, bet, pavyzdžiui, man Antis rokas, bet nu, ne to lygio. Man atrodo, kad jeigu imsime populiarumo lygių, Rondo, Hiperbolė ir Foje yra trys didžiausios. Tu nori, kad aš pasakyčiau, kuri man Lietuvos roko grupė geriausia? Jordana. Ne. Man turbūt mylimiausia roko grupė Lietuvoje, kur aš taip niekada dar pas draugus į koncą nevariau ir neprašiau pasirašyti, yra Colors of Bubbles. Man čia yra... O jūs ne su Colorsais pirmą areną savo turėjot? Taip, su jais ir su ba. Tai man... Tiesiog jie kažkaip aš labai labai myliu tą muziką ir man nuo seno yra. Tai... Sentimentai? Jo, tai aš manau, kad jie man yra. Colors of Bubbles yra very cool. Jo. Pažiūrim dar vieną tavo vaiką. Boom. Gražus vyras, keistų bruožų. Tai čia fara. Tai fara. Kalbant apie, ne? Kalbant apie... Jo vaikas. Bum! Bum! Štai, tavo prieštakas Lietuvos balse. O beje, tu Lietuvos balse dar būsi, ar ne? No idea. Ta prasme. Nežinau. Jau dabar filmuosi taigi. Nežinau. Tau dar nepaskamina? Tau dar nepaskamina? Ne. Aiškis, nebūsiu. Kuo tave galvojai pakeis? Tai jau pakeitė. Kažko pakeis. Tai jau, aš jau nebuvau prie tam sezone. Tai viskas gerai. Gerai. Dar vieną. Bum. O, aukštas ir gražus. O, geras, antiek, akivaizdu. Taip. Nu, gerai. Prezidentas, mūsų prezidentas. Bum. Tu balsavai už jį? Taip. Good. Tik nesakysiu, kuriam raunde. Pirmam? Taip. Antram nespėjai subalsuoti. Spėjau. Antram už Šimonytę balsavau. Jo? Jo. Aš už Šimonytę, aš pirmam už kažką, tai aš net neprisimenu, už ką balsavau, antram už Šimonytę. Tai buvo labai labai senai. Bet aš, tipo, man tai, žinok, man jį visi ant jo stumė, ai, gerai, žinok, jisai. Nu, man okay, jisai. Nu, tipo, it's okay. Aš, žinok, esu ant tiek politiškas ir ant tiek mane įdomu yra, kas politika ir kaip tai susiję, tai... Aš tiesiog... Nebūsi Lietuvos prezidentu? Nu, ne. Ką padarysi? Važiuojam toliau? Ir čia paskutinis, viskas. Čia paskutinis galime išjungti. Aš tiesiog norėjau dar vieną tokią įdėti, kaip expectations versus reality, žinai. Čia nėra manęs. Aš va taip įsivaizduoju tobulą prezidentą. Mes turime dar porą klausimų. Kaip tau Mariukės publika?
O, blemba, Mariukai, buvau čia praeitą savaitgalį, žinai. O, gerai, buvo. Man atrodo, kad Mariukė turi vieną didelę problemą. Alkoholį? Visi. Mariukė turi dvi didelės problemas. Man atrodo, kad yra vienas iš baisesnių dalykų, yra kai mes civiliai, o visiems atrodo, kad jie tobulai padaro Marijampolės akcentą ir niekas normaliai nepadaro Marijampolės akcentą. Ir, o visi bando. Marioki, žinai, vat viską. Dėl to aš visą laiką, kai susitinku žemai... Turiu bandyti visą laikyti nuo civilių bandymo. Ne, aukštaičiai tiesiog, nu, tai yra taip. Labai sudėtinga. Iš kitos pusės jie atvažiuoja... Aš papasakosiu dar istoriją, žodžiu, apie Mariukę. Papasakok. Mes grojom savaitgalį su grupe Marijampolės šventėje, kažkai miestoje, neatsimenu iš tikrųjų, kaip pavadinas tiksliai, bet žodžiu, Marijampolė. Ir mes grojom ir publika jau buvo, čia nežinau, labai vėlyvas vakaras, jau buvo 11:30, man atrodo, ir tiesiog publika galbūt buvo pavargus, buvo lietus, nelietus, ten žodžiu, viską. Ir esmė tiesiog, kad publika buvo ganėtinai, vat, jeigu atsakant į klausimą, buvo tokia šiek tiek akmeninė. Ir tiesiog buvo pakankamai sudėtinga buvo ją kažkaip apšildyti. Bet tada, žodžiu, į publikos, va taip, į kairį, žiūrint nuo scenos į dešinę pusę, matau, atėjo du bahūrai. 9:00. Jo, antra. Antra. Antra, jo. Jeigu į dešinę, okei. Okay. Ir atėjo du bahūrai ir aš kažkaip akies krašteliu matau, kad ten kažkas jau vyksta ir jie tokie. Ir tada atėjo toks vyresnis vyras, gal labiau šiek tiek alkoholio pavartojęs ir dar kažkoks jaunas. Ir jie du, tie du, kažką jie ten ginčiasi, taip žmonės biškai prasiskyrė. O tu tuo metu dainuoji? Aš dainuoju tuo metu. Ką tu tuo metu dainuoji? Nauja daina, kurios jums šiandien neparodžiau. Taip. Ir žodžiu, bet dainuoju, nieko, to išgirsit už porą savaičių. Ir esmė, kad aš dainuoju ir aš matau krašteliu, kad ten kažkas vyksta ir taip atrodo, jau jie taip, viskas gerai, seniai, ten kažką. Ir aš matau, kaip tas vyresnis, galbūt labiau atrodo, kad išgeręs, jau šoka prie merginų. Ir tie du tokie jaunesni, bet matosi, kad jie ten atėjo problemą iškot, pastuma tokį jaunėlį link to senuko. Ir tada tas senukas su aišku, tu kažką, ir tie du ganėtinai aukšti, girti, jauni idiotai pradėjo smūgiuočinai. Ir aš tiesiog... Tam vyrui. Jo, nu jie pradėjo ten muštis, žmonės prasiskirstė, tada aš ten nubėgau garsistams, sakyt, ten policija. Policija, kad pakviestų, ir tada iš kažkur galų gale atsirado policijos suskyrė. Ir buvo labai jokinga, nes vienas iš tų dviejų, kurie pradėjo iš tikrųjų tą, gavo ten gal vieną ar kažką, ir jisai stovi prie merkikį į savo. Ir visos, kaip skauda, ir aš matau, o policija jo draugą pakuoja, ir tą kitą vyrą. Ir aš taip, ir aš publikai sakau, palauk, ir aš sustabdžiau viską. Aš sakau, palauk, tuoj mes pradėsim, čia vyksta situacija, ir pakentėkit. Ir esmė buvo, kad ir aš matau, kad tas apsimetinėja, kad šia auka yra. Ir man tai buvo fan, ir aš sakau, pareigūnai, sakau, šitas, kur stovi ir apsimetinėja, sakau, jisai pradėjo visą šitą šūdą. Ir jisai, kažką tokio, ir policija, capt, pagrebė, ir vienas policininkas, maladiec. Ir viskas, ir baigėsi, tai va, Mariukiai buvo faina. Nice. Tai, bet tiesiog, iš tikrųjų, tai... Va taip praėjo. Geras, bet keista, kad tu nes aš esu matęs, kai prasidėjo muštynės ir muzikantai tiesiog toliau grojo. Ai, kažkaip gangster. Man ta... Gangster. Ir žinai, kas buvo tas gangster? Česlovas Gabalis. Kuris toliau grojo? Taip. Aš buvau klube, jie grojo su grupė Pelenai. Tai. Prie baro buvo toksai... tai aš nežinau, ar kas nori žinos, toksai... Nu, jisai, Artūras Račas yra toksai. Jisai buvo BNS-o tenais. Taip. Jį išmetė iš tenais. Ramanausko nekenčiamiausias. Ir jisai ėjo jau... Nu, ir jisai ėjo į dugną nuo tos akimirkos. Ir aš žiūriu, jisai prie baro stovi. Ir groja Pelenai mano mėgstamiausia baladė lietuviška. Tai yra Lopšinė. Ir tai yra, nu, nu, taip. Kas... Ir kas susimuša per Lopšinę su kažkokiais tai užsieniečiais? Čivakas sugebėjo per Lopšinę susimušti su kažkokiais tai užsieniečiais. Česka Gabalis, nemirktelėdamas, tiesiog toliau viską varė. Ir
Aš turėjau sustabdyti, man, aš tiesiog nekenčiu prievarto smurto ir kad ir kas tai būtų ir man... Aš kurį laiką važiuodamas į renginius, vesti renginių, man būdavo labai baisu, kad žmonės pradės muštis. Ir aš nenoriu lysti į vidurį dėl to, kad tas, kuris lenda į vidurį visą laiką gauna. Geriau būti palančiuoju, žinai. Ne. Žodžiu, aš visą laiką važiuodamas į renginius būdavo pasiruošęs, žinai, Benny Hill'o Wackity Sex yra tokia daina. Ir aš visą laiką turėdavau, aš didžiai duodavau tą ir sakau, jeigu prasidės muštynės, tiesiog paleisk šitą. Nes aš, pas mane buvo teorija, kad jeigu prasėda muštynės ir didžiajus garsiai pradeda leisti visi pradeda šau. Tiesiog visi pradeda juoktis. Ok. Bet taip niekada nereikėjo. Taip ir neprireikė. Ok. Ar Gian su Vaidotu nenukopijavo jūsų dainos su Jessica Shy? Ne. Kaip yra keista, kad žmonėms kartais atrodo, kad panašumas yra kopijavimas? Ne, ne, ten viskas gerai. Labai graži daina, labai geras klipas, fainas. Ir, man Gian iš viso labai patinka. Labai mane žiauriai šaunį buvo. Nu rimtai, Gian yra... Taip, Gian yra absoliučiai tobulą bubelį. Labai labai gerai. Jinai kažkaip tai vat man yra tie, žinai, yra kartom eina žmonės. Ir Gian šiuo metu yra, nu, tipo, the shit. Aš mokėčiau pinigus iš jos koncertą. Mokėk. Tai ir moku. O į kokios grupės koncertą tu norėtum sumokėti? Jau galėtų pasirinkti absoliučiai bet kokią grupę. Iš istorijos, į kurį koncertą tu nusipirktum biletą. Turi laiko mašiną, vieną koncertą. James Browno. Jameso Browno. Aš manau, kad aš turėčiau James Browno North Sea Jazz'e kažkuriais tais jo top metais. Čia tipo 80... 87, 80 pradžia. Žinais, kur jisai buvo... Kur Princas buvo atvaręs, kur Michael Jacksonas buvo atvaręs, ten senas prikalė. Nu, ten aš šiaip labai, šiaip jo, nes jeigu daugiau laiku nusikelt jo, taip. Labai noriu YouTube koncertą kažkada, bet... Kažkada, kol jie dar nebuvo. Jo, nu, bet žodžiu, yra iš tų atlegę. Aš buvau Princo koncerte, aš girdėjau Princą gyvai. Ir žiūrėk, kas su jo gavosi. O! Aš Foo Fighters girdėjau su Taylor Hawkins'o. 3 valandas grojo ištisai. Nice. Tai yra crazy. Tai jo, aš pakankamai daug matęs, kad... Kas, gerai, top 5 tavo koncertai visų laikų. Princess, Foo Fighters, Beyoncé. Kažkas surinko tavo koncertų bingo. Ja. kas dar, Jesus. Kol kas tu 3 turi. 3. Foo Fighters, Princas. Ir, ką dar sakiau, Beyoncé dar tikrai buvo. Beyoncé 4. Pirmas Freaksų koncertas man yra top 4. Pirmas Freaksų koncertas? Kai mes dar vadinamės nieko tokio, aš manau, kad tai yra man vienas tokių svarbiausių koncertų. Kur jis buvo? Jis buvo Anykščiuose, Anykščių vyno šventėj. Anykščių vyno šventėj? Liepos 27 dieną. Kurių metų? 2007. Turėjom 5 dainas. Nei vienos nemokėjom grot. Ir pagrojom. O penktas aš... Gavot honorarą? Koks buvo pirmas honoraras? Negavom nieko, žinok. Gavom daug saldaus vyno. Tiesiog Anykščių saldaus vyno, nuo kurio tiesiog vemė visi. Tai vat mes tą ir darėm sėkmingai. Bet tai čia yra... Tu dalykai, kurias atsimenu po koncerto, kad kiek prasako, žiauri gerai. Tada mėgojom kažkas teatro grupė kažkokiai sodyboj. Ir du dalykai, kai atsimenu, kažkokiai ten, nežinau, fermoj geriu Anykščių saldų vyną. Ir po to atsimenu, kaip su draugeliais mes turėdom tokia, kad kas stipriau trenksi petį. Ir viskas. Bet čia yra, bet kai tu esi jauna grupė, tai to ir reikia. Tai reikia, realiai tu groji tam, kad galėtum užsidirbti ant pagerimo. O jeigu tu gauni iš karto alkoholio, tai tu tiesiog maksimai pelno neduodi. Tai dar geriau. Galimai, jo. Tipo, dar, cut the middle man. Aš manau, kad mano dar penktas koncertas turbūt ateity yra. Aš nebuvau
kaip Red Hot fanas, niekada nebuvau Red Hot koncerte. Aš irgi nebuvau Red Hot bet, koncerte. Manau, kad būsiu, nes šiandien grįžo, bet dar vienas koncertas, į kurį aš žiauriai, mes turėjom varyti prieš pandemiją, tai ir buvau nusipirkęs bilietus, tai Rage Against the Machine. Mes suroko. Oh, 90s. Ja, tai jie grįžė buvo ir mes norėjom varyti ten, bet taip biškai nepavyko, bet tai dar aš neužpildžiau savo top 5, bet top 3. Tai Red Hot yra ir Rage Against the Machine? Jo. Nice. O Lietuvoj? Lietuvoj. Kokie planai tavo būtų? Nu, tipo, dabar kol kas viskas einasi kaip iš pypkės. Tu kepi, mano planai? Tu kepi hitus, tu darai koncertus, tu turi galą jau išeiti į Holivudą ir gerti su Jacku Nicholsonu. Ne. Ir rūkyti. Nereikia man to. Ne, tau Lietuvoj patogu viskas man tarkoja? Man čia faina. Tai čia dar tos Lietuvos, aš koncertuose, tada kai bus, kai aš kartais koncertuose paklausiu, kas yra pirmą kartą, ir kai nei vienas žmogus neiškels rankos, tada aš manau, galima bus kažką galvoti. O gal kas, čia yra labai daug sielų, kurių dar nepavyko pasiekti. Žiūrėk, bet yra toksai, aš tau tik tai, vėlgi, žinai, mes draugai, dėl to aš tau siūlau. Yra biznio planas. Yra toksai Lauris Reiniks. No. Jisai paėmė savo dainas, kurios paėjo pas jį. Padarė lietuviškai. Išvertė lietuviškai. Iš Latvijos. Ir padarė tą klipą, kur kalba visi va taip, va. Taip. Aš negaliu. Aš to niekada nedarysiu. Aš turėjau pabūt su tais bičiais. Taip, kaip aš niekad neisiu į Eurovizijos dainų konkursas. Kodėl? Nenoriu. Kodėl? Yra tiesiog labai gerai. Va, Monik nuėjo, padainavo. Labai gerai. Gražiai su... Ir tu galėtum su plika nugara. O, da kaip iš pieno plaukus. Ne, nenoriu. Nenori, ne. Bet visą Europą pamatytų. Gerai, bet nenoriu. Gėjų neatsigintum. Bet aš ir dabar laimings. Justinas. Taip, Justinas. Tai yra didžiulė garbė tave turėti mūsų Nesiaukite laivę. Mes turime tau dovaną. Au. Oh. Bumt. Tik tai leiskite priminsiu jums, kad mes einame fantastiškų. Užėkite kada į sofalovakedestalas.lt. Tenais yra, nu, prosta geriausia baldų parduotuvė ever. O čia yra to namus. Kas ten yra? Mus remia Top Sportas, Švyturys nealkoholinis ir romantika.lt tau duoda dovaną. Labai gerai. Aš turiu atidaryti ar ne? Ne, neturiu atidaryti. Gerai. Aš tau papasakosiu, kas viduj. Na. Ten yra viskas, apie ką galėjai svajoti. Žinai, tą galėjai įsigyti. Alright. Duodam 100 eurų ir už tą... Čia daug yra. Tai yra dafiga. Tu gali nusipirkti arba 15 ekonominės klasės samatikų. O manai, jie galės mane išleisti pro galinės duris? Dar geriau, tenais yra internetinė parduotuvė. Ai, okay. Bet, o voltas atvežė? Ta prasme, bet galiniams durims tenais irgi tikrai kažko rasi. Ačiū jums labai, iš tikrųjų. Labai labai fain. Ponios ir ponai, mūsų svečiuose šiandieną buvo į top penketuką geriausių Lietuvos inicialų turinčių žmonių... Asmuo, tai yra Justinas Jarutis ir ačiū jums labai visiems, kad atėjot. Ačiū jums labai. Ir šiuo vakar tai yra tiek. Ačiū tau, Justinai. Justinas, didžiulė pagarba. Jums taip pat. Top sport lažybos. Top sport. Top sport kazino lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugrok tai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis – ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai.